laginot ar nieko nešnekat? Nieko nešnekam. Ko taip nedrąsiai? Nu tai, blemba, tai reikia bosmanų pradėti kalbėti. Visi tolygus bosai? Nieko nežinau aš. Tai viskas, sveiki atvykę į trečiąją Fish and Strength podcastą ir 1, 2, 3 pradedam, publiką važiuojam. Tikrai taip. Tai va, pirmas topikas, apie kurį šiandien kalbam, Europos čempionatas. Iš karto nuo sunkiausio. Tai aišku, aktualiausios temos. Taip, aktualiausia tema. Tai viskas, Rokai, pradėk, nežinau, nuo pradžių, kokie tavo buvo įspūdžiai, kas patiko, kas nepatiko ir apibendrink visas dienas. Jau čia neužtektų šito podcast'o laiko tradicinio, Neužtektų, bet kažkaip. Kad viską normaliai galėčiau apibendrinti ir apipasakot, bet jo, tai jeigu labai trumpai, tai jo, realiai, nežinau, pagal mano experience, tai čia buvo sėkmė, nes turėjau dabar interactionų, ta prasme, su kitais žmonėm ir vos ne taip, žinai, kad, kitą kartą bus geriau, kitą kartą pasieksi savo tikslą. Bet aš manau, kad šitos varžybos buvo sėkmingos. Tu prasme, okei, gal aš nebuvau pirmas, gal žmonės mane įpratę matyti vis dar ant pirmos podiumo ten vietos ir panašiai, bet aš manau, kad 4. vieta Europoje, tai yra good. Tai yra good. Jo, žiūri. Pralenkiai nominacijose savo rezultatą. Nominacijos yra nominacijos, žinai, ten gali užsirašyti, ten gali pirmas būti, žinai, galėjau irgi užsirašyti tokius skaičius, kur galbūt planuosiu daryti varžybose, ne? Tai būtų kitaip, bet realiai žiūrim pagal faktinį tą vaizdą po varžybų, ta prasme, pasibaigusiom, tai čia yra visiškai insane, ta prasme. Ar tikėjaus daugiau už savęs, faktas, kad tikėjaus daugiau, tai pasako skvatas 1 iš 3, ne, benčas kaip benčas, it's okay, deadliftas irgi galbūt ne visai pagal planą džempinom, bet irgi yra kaip yra, gal labiausiai nuo sumos tų kg nusėmė būtent dėl skvato. Ir viskas, tai vat, faktas, kad tikėjaus daugiau už savęs ir jeigu ten teoriškai būtų pavykę tai, kas buvo realu ant popieriaus, tai būtų kitoks vaizdas visiškai. Bet vis tiek visiškai nesigaliu tuo, kas ten buvo padaryta. Tai vis tiek žiūrim pagal praeitas varžybą savo, kai buvau iki 74 vis dar, tai irgi papjernau savo total ant 22 liktai ar 25. 22,5 man atrodo, kai papjernau savo total. Tai irgi toks pasistumėjimas į priekį, ne, bet žiūrint vat, per būtent savo kaip kompetitoriaus, kaip atleto prizmę, ne, tai čia buvo didžiulis pasistumėjimas, didžiulis žingsnis į priekį, žiūrint tą vat, būtent lentelę po varžybų, po užfiksuotų rezultatų. Tai čia vienreikšmiškai, kaip praeitam podcast'e sakiau, kad čia būtų vienas iš reikšmingiausių karjeros pasiekimų, tai taip ir buvo. 4. vieta Europoje, klasikiniai trikoviai, su visa pagarba equipped, bet mano tie pasiekimai equipped, kai buvau jaunius, ne? Nemanau, kad jos galima sulyginti, prasme, nes equipped yra equipped, visai kitas lygis. Anksčiau, irgi lyginant klasiką ir equipped, irgi buvo skirtumus. Tai va, sakau, turėjau ir vicečempiono pasaulio titulą ir Europos vicečempioną equipped, bet sakau, dabar klasikiniai trikoviai, juniorsuose, 4. vieta, man asmeniškai yra aukščiau už tuos pasiekimus. Faktas, tai pasižiūrėk, koks lygis, kas čia darosi taip studijos metais. Visi iššoko, anksčiau, kaip ir sakyti, po equipped tautals kokius rinko prieš kokius 5 metus, dabar didesnėse kategorijose, dabar bičiai jauniai renka tokį patį total raw, 8, 3, 7, 4, ta prasme, phenomenal skaičiai yra, tai tu turėtum labai džiaugtis, bet žinai, aš kai rašiau tau žinutę, tai aš sakiau, bus geriau kitą kartą, dėl to, kad aš žinau, kad tu maksimalistas, bet vis tiek. Gali geriau ir bus geriau. Faktas. Tai va, nežinau, ar per anksti, gal galima paklausti iš karto, bet svarbus dalykas, tu metei labai svorį darė, ne, ir tu buvai 8-3 labai ilgą laiką. Ilgas sąlyginai laiką, kai tu anksčiau save laikydavai po 7-4 tokį ilgą laiką, ne, visą laiką
ta prasme, kankindavaisi, kaip ir galiu pasakyti, man tai būtų kankinimas, ne? Ir tada gavai galimybę pabūti 8-3, pavalgyti, žinai, pasidžiaugti gyvenimu šiek tiek, ir tada vėl grįžai, žinai, ir daug reikėjo numest svorio. Tai vat man labai įdomu, nežinau, ir kaip visiems, koks pojūtis iš vis yra numest tokis tiek daug svorio ir kaip sekėsi tai daryti. Ir va gal suriši taškus, kodėl ir koks veiksmas labiausiai pasijautė ir atsiliepė, kur daugiausiai reikėjo pasistengti, nes aš manau, ant to ir krenta. Leverages ir viskas keičiasi. Jo, faktas. Tai vienareikšmiškai čia buvo didžiausias challenge'as tikriausiai per visą gyvenimą, galima sakyti. Nes, ta prasme, tokio drastiško svorio pasikeitimo niekada neturėjau. Ta prasme, yra buvę taip, kad ten gal kokius 5 kg esu katinęs. Max gal 6 esu, nes kažkada buvau irgi užbolkinęs, ta prasme, kai ruošiaus pasaulio čempionatui spaudimo su spec, ten svėriau apie 7-9, gal 80 svėriau. Gal ten kai buvo jau peak bulk, ta prasme. Bet šiaip tai, sakau, apie 7-9, max 80 esu svėręs. O dabar pradėjau savo katą, kai vakarinis svoris gal būdavo apie 8-6, netgi 8-7. Tai nu čia visiškai kitokius scenarius yra, ne? Tai pirmiausia, šitą dalyką suprocesinti visą galvoje, ta prasme, reikėjo nemažai laiko. Plius dar dariau pats viską, ta prasme, galėjau, buvo tarkim lengvesnis optionas, tiesiog pasimti profesionalą šios srities ir dirbti su juo ir tiesiog sportuoti, dirbti, ta prasme, iš savęs ką galiu daryti, iš salės reikalų, o jau su nutritioniu pasimti kažką, kas būtų atsakingas už tai, bet pasirinkau pats daryti tą dalyką, daug žiaurių dalykų išmokau iš tikrųjų ir labai įdomus tas mitybos sritis, nes man atrodo, šnekėjom su Luku, kai buvom Čekijoje dar, kad, ta prasme, mitybos tai visi dalykai tai labai panašiai, tas visas, žinai, tokia, kaip čia pasakyti, procesas labai panašus su programingu powerlifting. Ta prasme, irgi labai tokių panašių daug dalykų yra ir dėl to tikriausiai man ir įdomu. Ir daug visokių, ta prasme, šito proceso metu daug visokių ir mitų, ta prasme, teko, ant savęs, ta prasme, kaip čia pasakyti, paneigti gal, ne, šitais metabolizmo dalykais, ką, ta prasme, ne aš sugalvojau irgi, bet tokie, tarkim, konceptai, kad tas metabolizmas arba tie refeedai, ne, kai, tarkim, yra bodybuilding refeedai visokie, tai, tarkim, jie labiau suveikia iš tos pusės, kad reducina stresą tavo kūne, dėl to tu ten, žinai, geriau sureaguoji, ta prasme, ir vos neatsikeli kitą rytą ir mažiau sveri, o tu suvalgai, žinai, ten 5000 calories. Tai visokie tokie žinai dalykai, kur jau mokslas po truputį neigia tuos mitus, žinai, ir iš tikrųjų viskas realiai yra paremta ant streso, ne? Kaip treniruotės irgi. Čia yra stresas. Treniruotės yra stresas ir mes tiesiog adaptuojamės prie to streso. Ir jo gali būti per mažai arba gali būti per daug. Su mityba irgi. Aišku, tik tai daugiau tų visokių mechanizmų, aš nesu dietologas, bet jau žinau dabar iš savo būtent tas bendros tiesiog patirties, kad irgi labai tokių mechanizmų daug visokių yra realiai, bet tokie paviršutiniai dalykai kaip metabolizmas ir jo ten užvedimas, užkūrimas, sulėtinimas, pagreitinimas, tai irgi dalinai gali būti nuo tiesiog psichologinio streso, kuris buvo sukurtas to caloric deficito. Tai tokie žiauriai įdomus dalykai, ta prasme, vyko su kūnu ir žiauriai kūnas pasikeitė, ta prasme, kaip atrodžiau, aišku, dabar dar atrodo. Mano body weightas šiandien atsikėliau, pasisveriu 76,3 ir maistas žiauriai daug buvo. Ir galvojau, kad... O kiek metėm to maisto? Jo. Aišku, tom pirmom dienom, ta prasme, buvo biški toks, stabdis, nes, akis nori, atrodo, kūnas maisto to, bet vis tiek prisistabdai, ta prasme, nes, tu esi po kato ir tu uždėsi kūnų tokią didelę naštą ir vėl ten grįšiu prie, nežinau, tų kažkokių labai didelių kalorijų, tai irgi nėra pats geriausias ir optimaliausias variantas. Tai žodžiu, kiek galėjau laikiaus, dabar valgau jau normaliai, vos ne tiek, kiek valgydavau iki 8-3, ta prasme. Gal sekant kalorijas labai daug, labai taip tiksliai, gal ir nebūtų toks kaloražas, bet labai panašiai. Ir tai toks, ar atsakiau į klausimą? Manau, į lankas biškį noriu. Ne, aišku, ir šiaip matėsi tavo kompozicija kūno pasikeitusi ant singleto,
nes aš atsimenu, nes tas pats Ingletis kartu dalyvaudavo šum trijuose, ne? Ir dabar jau matėsi šiek tiek laisvesnis, bet tik per jausmens dalį, žinai, tai tikrai matėsi, kad daug reikėjo numesti ir su vandeniu labai žaidė daug, nes sakau, ant veido matėsi viskas, bet ta prasme jėga išliko, tai nesveika, man fenomenalu taip pat. Tai išvadas pasidarai, kam tu reikia kažkokio profesionalaus žmogaus, kad pats gali atlikinėti. Ir tada atneši naudą savo komandai, nes tada mes, gaunam profesionalės advices iš tavęs, ar ne? Jei reikia. Aš esu, tokios nuomonės, kad tu visko pats negali žinoti, reikia vis tiek kažkaip tai kolabinti su tos srities profesionalas arba tais, kurie tiesiog daugiau už tave nusimano ir viskas. Tai aš, labiau už tą nuomonę, bet šiuo atveju iš mitybos pusės tai tiesiog bandžiau domėtis, kiek leidžia ten mano galimybės ir viskas, o iš programingo pusės, tai ne tik tai galima sakyti mano domėjimosi indėlis yra tos žinios, kurias turiu dabar, bet vis tiek, ta prasme, šį kartą pasirinkau taip ir, irgi nemanau, kad, ta prasme, padariau kažkokių tai labai crucial klaidų, kurios, tarkim, ten labai pablogino mano rezultatą. Jaučiaus gerai, buvo easiest weight cutas per visą karjerą, bet Lukas buvo irgi su manim ir aš prieš varžybas, dar net varžybų rytą valgiau pusryčius, gal ne tiek, kiek įprastai valgau, bet vis tiek valgiau pusryčius, valgiau normalų maistą, dieną prieš irgi normalius pusryčius pavalgiau, kas irgi yra, anksčiau, kaip pavyzdžiui, būdavo, tai ten likusias 3-4 dienas iki varžybų jau vykdavo visi procesai, water manipulation, kad tai ten keičiasi maisto ten racionas, o dabar praktiškai iki varžybų viskas pasiliko vos ne taip pat. Ir nereikėjo kažkaip tai, nuvargti nei psichologiškai, nei kūnas buvo išsekęs, bet skvatas labiausiai atsiliepia dėl to dalyko. Tiesiog tas pasikeitęs kūno kompozicija, jausmo pasikeitęs ir labiausiai mano skvatą efektina. Tas irgi, man irgi nebuvo naujiena, ta prasme, šitas dalykas, kiek kartų yra nutikęs. Ir vos ne gamblinimas yra, kai aš, tarkim, nusikatinu iki 7-4, vieną kartą gali būti viskas labai gerai, jausiuos fenomenaliai ant skvato, kitą kartą galiu jausis taip, kaip per Europos čempą jaučiaus. Nes tiesiog ne visada taip pat pavyksta tą juosmens visą apimtį išlaikyti. Ir čia jau... Tai pats žinai, kad mes visi jaučiu, kiekvienas iš mūsų yra pajautę, kai tu, tarkim, aš ypač, kai aš užbrinkstu, žinai, kartais vanduo užlaukia baisiai, tai ir turi pritapimų trefkę. Ir pats su Emiliu turėjau neseniai visai prieš porą savaičių, man atrodo, kalbėjome apie tai, kad aš dabar Emilis sakė, kad aš ant tos diržos sakties, žinai, kur tai buvo per vidurį ir lemba, vienas saktim levelį per daug, kita per mažai, man ir tas pats. Tai labai manipuliuoja, keičiasi visas judesys. Tai normalu, lembačkai, ir vis tiek padarai labai gerą rezultatą. Malodėtas, didžiuoju. Dabar jau dualų tą diržos skylę sekančią. Tai dar nepabėgant nuo skvato, tai man įdomus klausimas, žinai, iki 7-4 paskutinį kartą dalyvavai prieš 2 metus Lenkijoje, man atrodo, ar ne? Ir openeris skvato tas pats. Ar kažkoks psichologinis dalykas veikia ten, ar neveikia, ar tiesiog galbūt čia toks buvo parodymas, kad comebackinų, žinai, galbūt, kad dar teigiamai suveiks tas dalykas, žinai, kad tą svorį patūpsi galimai labai lengvai. Tai tos klausimas. Ta prasme, prisimenant dar tos laikus, kai ten dalyvau prieš tos pačius 2 metus, kas nėra, ta prasme, labai didelis laiko tarpas. Bet tuo metu ir strategija visiškai kitokia būdavo, ta prasme, atsidarydavau ganėtinai aukštai su skvato, su visais liftais ganėtinai aukštai atsidarydavau, ta prasme, nepasilikdamas tokios didelės laisvės, galbūt net iki galo ir nežinojau tam tikrų konceptų, pavyzdžiui, su tais big jumps, ir kodėl jie gali būti veiksmingi, kaip juos pritaikyti iš viso nežinojau ir panašiai. Tai šitoje vietoje improvementas didžiulis įvyko, bet ar tai buvo tiesiog kažkoks psichologinis dalykas? Ne, mūsų planuotas openeris buvo 227,5 iš tikrųjų. Bet visgi pasirinkom tokį konservatyvesnį, per 5 kg, ta prasme, nusimetėm tą openerį ir tiesiog sutapus to svoriu, kurį Lenkijoje tada buvau užsidėjęs ant openerio irgi. Tai nebuvo kažkoks, tai žinai, įrodymas savo, čia jau
vis tiek tie svoriai gan gerokai buvo viršyti po to laiko ir ne kartą liftinti ir repsam daryti, tai nemanau, kad čia labai tas psichologiškai žaidė. Faktas. Nu tai sakai, kad net ne pagal planą, žinai, buvo šitas svoris iš esmės, tai tikriausiai net, tuo metu net nebuvo jokios emocijos, žinai, net neprisimeni, kad tą patį svorį skvatinsi, žinai. Jo, nebuvo tikrai to kažkokio tai emocinio dalyko. Ten strategijos keitimas vyko on the spot, nes viskas, kas buvo aptarta realiai, buvo iš esmės beveik išmesta iš šiukšlių dėžę, ten reikėjo on the spot žiūrėti. Nes tiek daug veiksmo, tiek daug įvairiausių dalykų, ta prasme, Rokas jau viską savo zen fazį ėjo, ta prasme, jam ausinės į ausis ir tu jau ruoški, žinai, ten reikėjo žiūrėti visus dalykus, ta prasme, tai nuo kompiuterio ir nuo laikmačių tai akių neatitrauko, ta prasme, iš vien lėkimas didžiulis, ir žiūri ir strateguoji, kaip, ką reikia daryti, ir vat, tik pradėjom lipti ant tos platformos ir jau iš karto viskas keičiasi. Jo, realiai gali. Kai tau šakės atsakomybė, tai nesveikai didelė, kaip tu jautiesi dėl to. Nes čia ne Lietuvos čempionatas, Europos čempionatas. Ta prasme, ne varžybos, kurios nesikartos kitais metais, tu nedalyvausi galimai, nėra toks didelis. Žinai, ta prasme, ruošiesi tokiam lygiam varžybom ilgiau negu metus, ar ne? Tai atsakomybė didelė nešiai. Ir atsakomybė didelė ir ta prasme vienam žmogui per daug veiksmo. Čia minimum ant vieno atleto reikia 2 žmonių, nes tu turi krūvą dalykų sužiūrėti, ta prasme. Krūva įvairiausių dalykų, tu turi ir nuspręsti realiai. Jisai tik padarė liftą patį pirmą, ta prasme, va tik patupė tuos 2,5 ir viskas, jisai man ateina, sako, dedam tiek, žinai, turim planą ir aš žiūriu, kad man neveikia, ta prasme, aš stebėjau iš šono ir neveikia. Ir turi priimti realiai per minutę, turi priimti tokį sprendimą, kad jis sekantį ir patūptų, ir gerai jaustųsi, žinai, ateinančiam liftui ir kad, ta prasme, kad tai būtų successful. Žodžiu, mūsų planas buvo antro attemptų dėl 2-3-5. Ir aš žiūriu, blemba, man per lėtai sujudėjo, žinai, akis tikrai neapgauna, aš žinau, kaip Rokas maždaug juda, žinai, įsivaizduoju jo tą judėjimo greitį ir man truputį per lėtai. Ir žodžiu, ir toks galvoju, nežinau ką daryti, toks 2-3-2, 2-30, 2-3-2, blemba, 10 kg, nedaug atrodo, tikrai patūps, čia faktas, žodžiu, nusimetėm 2,5 kilo, žodžiu, nuo tų 2-3-5. Ir dėja, akis apgavo, tai aš, man atrodo, tuo momentu aš labiau savo sprendimu nusivyliau nei Rokas, kad nepatupė. Nes, ta prasme, aš susiėmiau už galvos, ta prasme, aš nežinau, ką daryti. Atrodo, žinai, pradžia varžybų. Realiai, suprantat, mes sudėlioję prieš parą planą, kad taip pavarysim ir čia net neatrodo, kad kažkas neįmanoma. Ir atrodo, tą dieną tu dar numeti to svorio tuo momentu ir jo vis tiek per daug būna. Nes, dar grįžtant ir prie tos pirmos temos apie tą kūno kompoziciją, jūs realiai nematėt, kaip jisai atrodė. Ta prasme, visiškai next level, aš gal net nesu prie tokio žmogaus net realiai matęs, kad taip atrodytų toks ryškumas. Ta prasme, vienas raumuo ir oda. Ir nesveikai atrodo ir jam natūralu, kad žodžiu pasikeitė visa ta pilvo kompozicija ir tas breisas netaip jautėsi. Automatiškai gal ir tos galios netiek, žodžiu, ir buvo krūva dalykų, kuriuos reikia sužiūrėti, taip labai greitai ir, tai žodžiu, ir nėra to antro skvato automatiškai ir nėra trečio skvato. Būtumėm 2,30, manau, tikrai būtų patūpęs, nes kiek ir žiūrėjom tų video, tai jis jau labai aukštam taške atsistojęs, centimetro reikia ir viskas pramuštų ir nukiltų, bet tą dieną tiesiog 2,32 nebuvo ir jau Rokas pats mane net ramino tuo momentu, sako, viskas gerai, sako, tu atsigauk, žinai, tipo, nes aš jau užsiparinęs buvau, kad... Nes man tavęs reikia dar dabar. Jo, realiai pats skvatas,
keistai jautės, aš nežinau, per patį skvatą, aš nežinau, kas buvo, iš tikrųjų jaučiaus kaip ir alkanas vos, ne, aš nelabai supratau, kas sekundų darėsi, ar aš tiesiog buvau išvargęs jau, bet, ta prasme, kaip ir jaučiaus normaliai, štanga jaučiasi irgi normaliai, ta prasme, visi tie pagrindiniai dalykai jaučiasi normaliai. Bet, ta prasme, pasiskvatinus tą paskutinį varmapą, 10 buvo varmapas, tai jisai, irgi normaliai sujudėjo, gal kažkiek taip keistokai, neįprastai, bet aš irgi nebijojau netgi savim, ta prasme, aišku, dėl pirmo, tai čia jokių abejonių iš viso. Aš tą svorį, ta prasme, galėčiau trefkės, aš nežinau, kokius 5 gal repus padaryti iš viso, gal nedaugiau, jeigu, tarkim, būtų idealios kondicijos. bet realiai, vat jo, tas 2.10 jautės kažkaip keistai, 2.2, 2.5, okei, juda, bet kažkas irgi ne to. Bet galvoju, kad tas top endas tai yra tikrai daugiau nei 2.3, 2.5. Bet vėlgi, ta prasme, mūsų planas buvo geras, prasme, viskas tvarkoja. Ir pagal tą savijautą, kaip aš jaučiausi tada ir kiek man reikėjo mažai iki svorio kategorijos nusileisti, čia viskas buvo labai realu ir ta prasme, bet vėlgi, mano galvoje buvo, nežinau, skirtingų 100 situacijų išgyventa ir pergyventa what if, tarkim, jeigu, tarkim, nepadarau antro, tik padarau tik pirmą, jeigu tik tai išeinu, tarkim, su pirmu skvatu, tik tai, jeigu, nežinau, tarkim, what if, jeigu tik tai 2 skvatus pasidarau, what if, jeigu 3 visus sėkmingus, ta prasme, tai viskas buvo pergyventa ir aš net nesukau galvos, okei, kas nutiko, tas nutiko. Gal kažkiek ir buvo tas, kai sufeilinau ir kai jau spoterį, ta prasme, neša štangą, su tavim štangą neša į stovus, tada buvo, oh fuck, jeigu mes norim vis dar tos sumos, kurią mes planavom, man reikės labai stipriai padirbėti, bet it's okay, tai pavažiuojam toliau, nieko kitaip nebus, ta prasme. Ir viskas, ir tas planas, kurį, sakau, buvom susitarę, tai čia buvo visiškai realu, ta prasme, padaryti. Bet kai tu katini ir kai tavo kūnas toks jau yra, vos neišgręžtas, kuo įmanoma labiau, tai tu realiai kartais negali netgi numatyti tokių dalykų ir sukontroliuoti. Nes, sakau, skvato varmapą jautėsi visai normaliai. Gal ne taip, gal ne idealiai kaip visada, bet to irgi galima buvo tikėtis, nes aš su žemiausio body weighto per pastarosius kelis metus. Ir tas rekompinimas tarkim, po svirimų, tiesiog tas svorio susigrąžinimas irgi viskas puikiai ten suveikė, ta prasme, viską pasidariau kaip ir buvo suplanuota, viskas buvo cool, bet taip kūnas sureagavo tą dieną, reiškia, tai yra kaip yra. O pavyzdžiui, kaip būna tokie katai, ar ne? Ir tu pasisvėręs, jau tada gali refydintis, ar ne? Kažkoks laiko tarpas gali didelę sužaisti rolę, kada tu comebackini, tipo fiziškai, ne, kada tavo kūnas comebackina, ne? Tai tu turi tą laiko tarpą, kada realiai vėl save hidratuoji, turi vandenį ir visą kitą. Tai gali priklausyti nuo to, ar kažkoks yra delėjus laiko ir taip toliau, nuo tam tikrų produktų, kuris, žinau, aš, ta prasme, tu nesi dietologas, bet čia nėra kažkoksai ekstremaliai edukacinis dalykas ir mes nemokinam nieko, žinai, būtent taip reikia daryti, ar ne? Tai tiesiog, kokia tavo nuomonė yra, kaip suveikia būtent tie dalykai. Gal gali padaryti kažkokių klaidų su tuo rektydinimu ir tau būtent ant skvotų nespėjo iškikinti laiku, nes benčas ir deadliftai tai nuskrido nežmoniškai. Tai, žinai, gal tas irgi suveikia kažkiek. Jo, faktas, kad, žinai, tam tikros egzistuoja kaip ir tokios taisyklės, ne? Kad ir mūsų atletam visiems, kuriem irgi padeda tą acute weight loss padaryti, nes tai irgi nėra, ta prasme, dietologinis kažkoks tai, ne, jau galima sakyti procesas, tai tiesiog yra tavo kūno svorio manipuliavimas arba su vandeniu, arba tiesiog su maisto šaltiniais. Tai jau tos dalykus darom tikrai, negalima sakyti daily basis, nes varžybos nebūna daily, bet, ta prasme, dažnai beveik per kiekvienas varžybas kažkas katina, kažkam reikia nusimesti, tarkim, iki svorio kategorijos ir mes tos dalykus padarom. Tai vėlgi, aš turėjau ir iš anksčiau patirties, žinai, ir nebuvo taip, kad pirmą kartą darau katą kažkokį ir nežinau kaip daryti, nežinau ką valgyti. Tai taip nebuvo, bet toks yra toksai procesas gastric emptying, tai realiai per kiek laiko, galima sakyti, suvirškinama arba pasišalina tiesiog tas turinys skrandžio, žinai.
gali faktas būti tas maisto šaltiniai, tarkim, nelabai gal tinkami pasirinkti. Pavyzdžiui, jeigu tu privalgysi, žinai, labai daug protein ir riebalų po svirimų ir, žinai, tu eisi, tarkim, darys skvatų, tu tikėsis, kad, tarkim, suvirškins labai greitai, tai nesuvirškins. Čia jau tokios labai basic žinios, ta prasme, kad, tarkim, jeigu tu valgai tik tai angliavandenius, virškinimo laikas bus toks, aišku, priklauso nuo angliavandenių tipo ir panašiai, ne? Jeigu tu valgysi angliavandenius ir riebalus ir baltymus, virškins tiek laiko, automatiškai prasilgina tas visas laikas ir panašiai. Tai jo, bet to dalyko nebuvo, realiai viskas pagal tas tokias, galima sakyti, taisyklės buvo atlikta, ir tiesiog taip atsitiko. Sakau, kartais tokių dalykų negali sukontroliuoti. Atrodo, tu prasme, sakau, viskas buvo labai gerai pasverta, viskas buvo atlikta step by step, visiškai be jokių nukleidimų. Bet va taip atsitiko. Aišku. Nu nieko. Dar open laukia, ne? Tai ne dar čia, jau open laukia. Jo, realiai tas, žinai, tas galima sakyti, jautriausias karjeros etapas jau praeitas. Nes šnekėjom kažkuriam, man atrodo, podcast'ą. Arba tiesiog susitikę šnekėjom, nepamenu. Bet yra tam tikri, ta prasme, pastebėti tam tikri laikai atleto karjeroje, jeigu pradedam nuo subjuniorsų iki openų, kad tam tikrose vietose didžiausia galimybė arba dažniausiai žmonės atkrenta. Tai dažniausiai būna arba po subjuniorsų, arba kaip juniorsai baigęs. Tai realiai tuos dalykus praėjau. Esu vis dar čia, esu geriausios formos, turiu geriausią motivaciją dabar, galima sakyti, geriausią aplinką aplink save ir nematau, kad čia yra netgi kažkokia tai tikimybė, kad, žinai, nesidės mano karjera kelias openuose. Tai aš manau, kad puikiai save paruošiau, puikią integraciją atlikau į sportą, žinai, ir iš juniorsų išeinu labai daug ko išmokęs. Ir aš jau visiškai dabar esu pasiruošęs openuose, žinai, pratęsiu savo karjerą ir netgi nematau tokio opšino, kad sustosiu šitą dalyką daryti. Dabar kelsi stresą Lukui. Kodėl? Nes viena kategorija esi. Nulis streso, mes ne konkurentai. Mes rasim būdą kaip ir vienam ir kitam, žinai, kad, ta prasme, būtų gerai. Visada taip galima. Ta prasme, kuo daugiau va šito užrašo lips ant tos platformos, tuo geriau. Tuo geriau. Man jeigu aš lipsiu su Roku ant platformos, man nesvarbu, kuri vieta. Man svarbu, kad aš būsiu su juo ant platformos. Ir viskas. Matai, kaip greitai išsprendėm šitą problemą. Čia net problemos nebuvo. Ne, buvo čia problemos. Tikrai taip. Gal dar bus sugrįžimų iki 7-4. You never know. Ta prasme, aš tada sakiau, kad čia buvo mano paskutinis kartas karjeroj, bet visus realiai apgavau. Nes šitas mano planas buvo, galvoj stovėjo irgi ganėtinai ilgą laiką. Kad aš praleidžiu labai produktyviai tą, galima sakyti, balkinimą, užsibalkinu kiek išeina, išnaudoju tą visą limitą, kurį galbūt turėjau ir kaip čia pasakyti, galbūt buvau dalinai limituotas, kai tą ilgą laiką laikiausi iki 7-4, kur strategiškai tikrai galima buvo kitaip padaryti, bet buvo kaip buvo, iš tų klaidų pasimokiau ir atsimenu irgi toks labai geras, tokia labai, galima sakyti, gera pamoka buvo gyvenimiška ir tada taip galvoju, what if, jeigu aš, tarkim, paskutinį savo mytą, juniorsuose padarau iki 7-4, tarkim, sugrįžtų, tokį comebacką padarau. Iš pat pradžių niekam šitą dalyką nesakiau, tik tai keliem žmonėm, jum, tik tai paskui ten viešai pranešiau visiems, kad vakadina iki 7-4. Pažiūrėjau, kaip sekas, pradžioje viskas buvo tiesiog idealiai, viskas labai gerai. Pirmas tas etapas katinimo projekto tikrai labai sklandžiai, ta prasme, netgi, mažai ten kas jautės iš pat pradžių. Bet paskui, tarkim, jau kai, galima sakyti, įpusėjo tas katas, jau pasiekiu ten apie 82 gal kg, tam tarpu, kai buvo bodyweightas, tai visiems pranešiau ir viskas. Ir tada prasidėjo tie, galbūt kažkokie didesni biški sunkumai, kas susijęs su bodyweightu, bet vėlgi, ta prasme, vienas dipas, kūnas adaptuojasi, netgi nepajauti, kitas dipas, čia irgi visai komfortabiliai jauties, ir taip važiuoja ir viskas.
Tai vat, manau, kad čia viskas paėjo visai neblogai. Sakau, gavos taip, kad apgavau žmonės, kurie sekė ir kurie žiūrėjo, kurie domėjos, ta prasme, kaip pasakiau, kad niekada iki 7-4 dabar nepamatysit manęs, bet visgi visa strategija turi tendenciją kartais pasikeisti, kartais būna o taip. Ir nežinau, ateityje galbūt irgi bus kažkaip panašiai, bet ateitis parodys. Gal iš 9-3 į 8-3 skatinsiu. Ką gali žinoti? Aš gerai spėjau, man patinka šitą idėją. Į 9-3 per 2 kategorijas į viršų dabar. Aišku, reikia aukti tau. Aš žinai mane nuomonę, aš matau tave, blemba, aš bom prijuosi milžiniškai ir tada 9-3. Užtenka 7-4, man galvo. Aš ir manau. Pažiūrėsiu. Didžiulės rankenas, seniukai, matai, kokio dydžio balionai bus. Jo, nieko, tuo grįšim. Savaitė ir yra. Jo, bet dar prieš grįžtant iki 83 dar mums liko aptart benchą ir deadliftą. Jau. Let's go. Tai va, žodžiu, Rokai, tai kokios savijautos buvo benchą ir kokie iššūkiai pagrindiniai buvo? Bencho prieš varžybas turėjau paskutinę treniruotę bencho. Tai realiai viskas, ta prasme, iš equipmento training zone viskas tvarkoje buvo. Viskas cool, tik tai koja žiauriai slydo. Tai Lukas tiesiog atsistodavo prieš mane, padėdavo kojas ir aš tada įsiremdavau į jo kojas. Žodžiu. Įkelsim video į YouTube iš Europos čempo, tai kas norėsite, galėsit pasižiūrėti, kaip ten vyko tas procesas. Tai žodžiu, va toks dalykas buvo, nes tiesiog leg drivinu ir slysta kojas ant to kilimo. Tai va Lukas atsistojo, bam, aš kojas įrėmė jo kojas ir dar leg drivinu ir spaudžiu. It's okay. Ateinam į apšilimo zoną, pradedam spausti ten 7 kilų, bandau leg drivinti ir tiesiog kojas slysta ir į Larsen presą tiesiog mano bench presas pavirsta. Ten per 3 gal repus, aš neatsimenu per kiek. Žodžiu. Anyways, Lukas sako, davai darom taip, kaip darėm tą praeitą kartą, uždėjo kojas, aš įrėmė jo kojas, darom warm-upus, viskas ok, nes ten kažką dar man atrodo, ar aš ten pagalvojau, ar mes abu šnekėjom, aš neatsimenu, nes man varžybos man išsitrina atrodo atmintis, aš tik tam tikrus momentus atsimenu. Tu dar nenorėjai daryti po momentų, nes, to prasme, bičas daro su 7 kilų, matau, kaip jis lenka, o danga, jūs patikėkit, manim skuduras, tiesiog kažkoks padėtas atrodo, baisus fonas. Ir jis, į visas pusės laksto, jis spaudžia taip kojos, tiesiog iššovė ir jis toliau su 7 kilų ten papumpavo biški, žinai, sakau, dedam, sako, ar tikrai, tipo, žinai, dedam, sakau, nieko nebus, sakau, ten, kas ant platformos bus, jau tas bus, bet čia, sakau, tau reikia dabar tų pačių sąlygų, su kuriuom treniruojaisi, žinai, negali, tu dvarsimų, negali apšilinėti, žinai, čia. Ir tą patį darėm su 120, su 120 ir su 145. Man atrodo, tai va, aš jam stoviu, jis man su kojom įsirėmės ir spaudžia štangą, apšilimo zoną. Jo, ir sakau, nežinau, ar mes čia diskutavom kartu šitą dalyką, ar aš tik tiesiog pagalvojau, tai kad, okei, tarkim, čia padarom taip, ant platformos vis tiek bus geriau, ta prasme, normalios bus sąlygos, galėsiu leg drive normaliai, it's okay. Nuo pirmo attempto daryti. Padedu kojas, dar net neleg drivinu, jau kojas lysta, vėliau kaip. Tai raugo kilimas, raugo platforma yra shit bench pressų. Nežinau, ar jinai susidėvėjus tiesiog buvo, ar tiesiog jinai originaliai yra tokia slidi žiauri, nes jinai atrodo tokia, žinai, kieta tokia labai. Ir su ovankusais aš suspaudžiant, ta prasme, vieni iš geriausių batų. Ta prasme, aišku, yra labiau dar grippy batų, ne, tam pačiam bench pressui, bet tai irgi yra labai grippy batai ir aš niekada iki šiol neturėjau jokių problemų su jais. Bet pirmas attemptas irgi praktiškai Larsenų praspaudžiau, antras attemptas ten irgi dėliojo tas kojas, ta prasme jau biškį pažaidžiau, bet padėjau per daug po savim tas kojas. Ir ten gavosi RP10, visiškai legit RP10, atrodo 2,5 kg uždėk, niekaip nepaspausiu. Rankos jautė žiauriai easy, greičio visiškai nėra ir aš žinau, kad aš su normaliom sąlygom, su savo stansu, su savo leg drive'u aš galėčiau tą dieną, aš nežinau, 107 paspausti. O taip jautėsi rankose, taip stipriai jaučiaus. Tik tai dėl to, kad aš kojų negalėjau jungti, tai dėl to ir atrodės ir P10. Bet, žodžiu, uždėjom tą svorį, kurio mums reikėjo,
trečiam bandymui ir aš žinojau, kad aš jį padarysiu kažkaip, ta prasme. Nes tas pas Larsenas jis irgi yra, ta prasme, jisai lėtas, pas mane, kai yra daug svorio, bet aš vis tiek, ta prasme, aš po truputį spaudžiu tą svorį ir aš padarau. Nu ir viskas, ir tada susidėliau kažkaip tik kojas, nežinau kaip, bet pavyko, kad jos mažiau slystų, biškai labiau aktyvau leg drive'ą, tai gal nuspaudžiu nuo krūtinės kokį pusę sprindžio, pajaučiu, kas slysta, tada toj vietoj vat, ir pristojo štanga, vos nesustojo, viena ranka išsitės ir paskui kita ranka išsitės ir viskas, sėkmingas liftas. Bet tikrai trečias bandymas buvo lengvesnis negu antras. Jo, nes tu rizikau, aš labai ir sakau, fuck it, dabar leg drivinsiu, kas bus, tas bus, viskas, dedam, važiuojam, leg drivinu ir tikrai paspausiu tą svorį, nu ir taip ir buvo. Trečias buvo pats lengviausias ir iš šono žiūrint, nes pirmu tam nuėjau 157 spaust, to prasme, aš matau, jisai spaudžia save ir kojos, va taip, nesustoja, to prasme, jos tiesiog čiuožia. Ir praktiškai, nu ten kokį, nežinau, 80-90% Larseno buvo jau openeris. Tas pats ir su antru buvo, bet ant trečias buvo pats lengviausias spaudimas. Ir sakau, ir iš šono žiūrint, ta prasme, nu, matosi, kad spaudimui tai tikrai jo diena buvo ir ten 17 plus būtų labai drąsiai tikrai buvo tą dieną, bet dėja dėl turimų sąlygų negalėjom tiek laudinti, nes, nu, tiesiog kilų, žinai, prarandam nuo visko. O tuo metu lenteliai nekonkuravom dėl pirmos vietos, nes ten bičas apie 180 spaudė, žodžiu, tai nebuvo kur ir draskytis, ta prasme. Rinkom tiesiog kilogramų kiek įmanoma ir kad nenukristi į trečią vietą. Plius jau sidabro medalį turim šitam veiksme. Skvatai jau pamiršta, nes jau nebuvom net kur mums labai dėti. Tai žodžiu, bent jau šitiek išlošėm jau ir aš jau atsigavau psichologiškai. Rokas jau irgi žiūriu ant sparnų, irgi toliau atsitiesis, viskas, laukia deadliftai. Jop. Taip pat. Dar pasakojom užkulsiai, kas buvo užkulsiuose pačiuose, tai prieš Roką išleidžiant, tai aš, žodžiu, pilu iš aparato vandenį į stiklinę tą vienkartinę pilu, ten ant tokio kilimo, žodžiu, Rokas kojom trina, kad išnaudot visas įmanomas galimybės, žodžiu, kad bent kažkiek tos kojos kiptų. Nes kas irgi įdomiausia buvo, tai mes su Roku treniravimas, ta prasme, buvo Rusija, buvo treniruočių zona, ta prasme, du rekai stovėjo iš Hands of Power ir buvo 2 leiko platformos. Ir tose leiko platformos buvo gerokai geresnės platformos, negu kas buvo apšilimų zonai ir negu kas buvo ant competition pačio stage. Aš su savo nutrintais Notorious liftais puikiai spaudžiau, be jokių problemų, niekas neslydo ir viskas buvo labai super. Tai va, kažkur Rusija, žodžiu. O tai kaip kiti atletai reagavo irgi, čia visiems buvo problemos, ne, ten buvo baisi situacija, kai visi benčint pradėjo. Nes visiems turėjo slidinėti. Kodėl, Lukai, baisi, nebaisi, ta prasme, visko pasitaiko. Aš per savo karjerą esu tokių dalykų pamatęs, kur, ta prasme, čia kad kojas lysta benčpresti, čia dar nieko yra. Tai taip, kad visiems tos pačios sąlygos, visi ok, slysta, Larsen press, Larsen press, it's ok, viskas, pasidarėm PR'us Larsen press ir viskas. Nes nėra taip, kad, žinai, va tau vienam tik tai, žinai, būtų tau vienam slystų, nes, nu, pasitaiko visko. Ar ten koks, pavyzdžiui, žinai, spoteris, kur lift-offą neužsisakai. Gal aš tiesiog žmogus nemoko normaliai lift-offą, ta prasme, jam duoda instrukcijas, bet jis normaliai nenuima, net aukštangos. Nu tai čia irgi, tu gali pasirinkti, žinai, tą tokį savo poziciją, kad, oi, tu, žinai, keiksitis varžybas, čia blogos varžybas, blogos sąlygos, bla bla bla. Bet tu tiesiog prisitaikai prie to dalyko, žinai, aš irgi galėjau ten panikuoti, žinai, spjaudytis, ten keik tuos visus, žinai, organizatorius, bet, ta prasme, nu, what the fuck, tipo, žinai, aš, ta prasme, atviriau čia parodyti, ką aš galiu, ir aš parodysiu tom sąlygom, kokios ten yra, ir viskas. Nes pasitaikys ir ateityje, bent jau, nežinau, dar vienas kartas gyvenime, kuomet irgi slystos kojos, ir, nu, ką tu padarysi, prisitaikai, ir viskas. Čempiono mentality buvo išlaikytas tuo metu paprasčiausiai. Jo, sąlygos buvo visiems lygios, ta prasme, ir tas bičas, kuris buvo pirmas ir spaudė tam gal 108 ar 185, jis nėjo, nebičino ir nesąiga, čia kažkokia nesąmonė. Tiesiog jėjo. Nieko tu nebičino. Žinai, tiek svarbu, kad išmoksime iš klaidų, žinai, ir ateityje tokį dalyką. Nes, ką žinau. Jo, įdomi ta, žinai, Raugo platforma, aš neįsivaizduoju, nes, ta prasme,
Praeitais metais irgi buvo raugas ir, nu, neslydo tos kojos. Tai nesivaizduoju, gal ten nuo praeitų kažkaip tai dienų deadliftą, ta prasme, gal tas talkas ten kažkaip pristrigęs į ten ir nebuvo nusirpta normaliai. Neįsivaizduoju, nes sakau, pavyzdžiui, ta raugo platforma jinai yra gera, viskas tvarkojasi, bet aš nežinau, kodėl neslydo. Jo, šiaip įdomus tų slydimų iš tikrųjų, nes pas mus salė, žinai, yra labai daug skirtingų, yra keli skirtingi šitie repai, ar ne, tipo turim naują Eleiko, tada senesnę versiją Eleiko, tada yra ten toks vienas itališkas brandas, nežinau pavadinimo, bet žiauriai geras man tas benčas irgi fainas toks, ir visi turi, trys tie repai turi skirtingą, žinai, platformas papačią. Tai kai yra ten tas danga guminė, ne, salių, paprasta normali guminė danga, tai mūsų naujausias rekas yra tos guminės dangos ir atrodo, žinai, avankus ant gumos iš visgi kaip prisiklijuoja, ar ne? Tada turim kilimą, paprastą kilimą, tiesiog paprastą kambarinį kilimą ir tada turim cementinės grindis, žinai. Ir visą laiką tu tikėsi, kad tipo gumo į gumą bus žiauriai gerai ir visur, kur vaikščiantos dangos, labai gerai viskas gripinasi, bet ir mūsų kitam atletui Richardui buvo irgi, jisai ruošėsi varžybos ir spaudė ant to naujausio Eleiko reko, šita guminė danga ir būtent toj vietoj, kur pėdos, nu, slysta, aš net ir atbulį buvau, viską, ko mes tik nedarėm ir tik slysta. Žingsnės atgal, tai gal nusidėvėjimas, žinai, kažkoks minimalus, labai greitai susidėvė tas. O paprastas kambarinis kėlimas, pats geriausias audžiai dalykas. Tas persiškas, kur nabindavo ant sienos. Jo, jūs turėjot salėj buvo. Aš buvau. Ta, persiškas toks. Bet labai puikiai jisai buvo irgi viskas gerai, nes jis buvo ganėtinai stambus, bet ne per stambus ir ant jo labai gerai gripino. Bet jis buvo dažnai įsitemdavo, jisai, nu, nebuvo to pagrindo po juo, nebuvo, nes būna guma ir tada dar, nu, kilimas jie vientisas dalykas, tai tada būna viskas good. Ja. Tai va, tai ką, Mr. Deadlifter, kas toliau sako, deadliftukai? Jo, deadliftai. Su deadliftais, ta prasme, pirmi warm-upai tai irgi viskas tvarkoja, kaip ir, nu, ta prasme, štanga jaučiasi gerai, technika on point, viskas, ta prasme, normaliai. Iki openerio gal viskas buvo tvarkoja. Openeris irgi taip kažkaip keistai pajudėjo, aš netgi negalėčiau pasakyti, kad jėgos issue kažkoks buvo, bet tiesiog taip, žinai kaip būna, kai esi in the zone ir net nejauti, kai liftini, nejauti, kai atlieki tuos veiksmus, bet vat ant deadlifto nuėjus, atrodo kažkokiam kitokiam akim aš matau, žinai, tą visą vaizdą, o taip buvo. Realiai nelabai žinau, sakau, kodėl, nes, prasme, warm-upai gerai nuėjo, viskas tvarkoja ir nebuvo, atrodo, kažkaip in the zone. Nors ir kafeino buvo, ir maisto ten buvo pakankamai, viskas normaliai buvo. Bet tas openeris toks sau buvo, atrodo, nelabai net techniškas, kažkas su technika, kažkas netaip, nežinau. Antras, kiek, 2PM7, jo. 2PM2. 2PM7. Pala, 2PM7. 2PM7, tai irgi realiai pagal planą turėjom dėti daugiau, uždėjom šiek tiek mažiau, tikėdamėsi, kad, nu, sklandžiau pajudės, tai galėsim kažką uždėti normaliai ir ant trečio tempto, ne? Bet pajudėjo tai visai irgi stikiai, viršus buvo ganėtinai sunkus, todėl rinkomės tokį konservatyvų visiškai variantą ant trečio ir dabar su trečiais tai gali Lukas pakomentuoti. Kaip visas vyko attemptų keitimas, nes trečią bandymą tu gali dar keisti, tarkim, užsisakai, dar paskui gali keisti, atsižvelgiant į būtent kas lentelėje vyksta tuo metu ir galbūt, nu, tam, nežinau, kažkoks tai yra šansas, tarkim, pakilti į podiumo kažkurias tai vietas ir panašiai. Jo, tai žodžiu, realiai aš tada dar pradėsiu nuo pačių warm-upų, tai pavyzdžiui, su warm-upais praeitų metų, tai Rokas irgi traukė 2.20 paskutinis warm-upas, ir šiais metais 2.20 paskutinis warm-upas, tai didžiulis kontrastas buvo, nes praeitais metais aš toks biškį suabejojau, ta prasme, po praeitais metais po to warm-upo, nes man kažkaip lėtai, all good ant platformos visiškai kitos levelis, ta prasme, nu, prasimušė, jokių abejonių, ta prasme, viskas good. Čia šiais metais biškį buvo atvirkščiai 2.20 apšilimo zonoje skrenda, viskas good, jokio strigimo, visiškai nieko, jokio pokyčio, važiuojam.
ant platformos pirmas, 2,5, žiūriu kyla, bet truputį lėčiau. Kitaip. Okay, jau matau, kad mūsų palauk, antro attemptų mes norėjom pagal planą, turėjo būti 2,65, jei neklystu, ne? Jop. Jo. Žiūriu, blemba, sako, Rokas, ką dedam? Sakau, pasitikėk manim, Aiksėskis viską, žinai. Ir tada jau man jau dirba smegenys, galvoju, ką dėt. Jau turiu, žinai, pamoką iš skvatų, žinai, kad pasitikėk, žinai, savo tuo grinai gut feeling, nes jis iš karto pasako, žinai, ko tau reikia, va čia situacijai, žinai, tokiai stresiniai situacijai. Noriu dėti dušiam, blemba, galvoju, gal dušiam per daug, nes, nu ne taip suvidėjo, truputį bus per didelis džempas, davai 2,57 ir tada žiūrėsim, ką mes turim. 2,57, nu irgi viskas visai normaliai, bet jau turim lokautą, žodžiu, problemą, kad, nu, ganėtinai lėtai vyksta tas, žodžiu, visas atsilošimas, ten, va, tas galios toks kaip lygas yra nelygas, nu, žodžiu, bet per lėtai toj vietoj sujuda. Ir tada prasideda ties trečio attemptų reikalai visi, nes, na prasme, buvau užrašęs 2,5, mažinau iki 2,0, nes, ta prasme, ten vyko tokia mikro dvikova, visi treneriai prie to ekrano, nes ten jau daug kam žaidė dėl trečios, antros, nu, ta prasme, prizinės vietos tiek pačiam veiksme, nu, ir jau žaidžia dar tam kažkur sumoja, bet aš tai žiūrėjau, kad mes bent jau čia nuneštumėm kažkur trečią vietą, bet ta prasme, kad ir būtų kuo realiau, ta prasme, jo tam rezultatui. Ir po to žiūriu, jie pradeda kaltos attemptus savo, žiūriu, Rokas taip krenta iš antros, gal į trečią, ketvirtą, penktą, šeštą. Aha, jau žiūriu, kad mes niekur nežaidžiam, net nei ant sumos, nei čia gali mažojo medalio nunešti. Viskas, kas belieka, žodžiu, ką dar turim kišeniai, nes, nu, ir čia ta prasme, visi šitie veiksmai vyko per paskutinę minutę, nes iš esmės Rokas jau viskas, jau vienas žmogus jau išėjęs, jis įtraukė, o Rokas jau čia kimarina, jau būstinasi, žodžiu, kad va tuo eis paskutinį attemptą daryti ir aš 2 kartus skaičiau tuos paskutinius attemptus, ta prasme, viską išnaudojau, ką įmanoma ir iš 2 šiam keičiau į 2,2, žiūriu, nu viskas, daugiau dėl nieko nekonkuruojam, lieka tik tai Lietuvos rekordas. Plius tuo momentu, aš dar kaip paskutinį kartą mačiau ekraną, tai Rokas 6 ir overall buvo. Ir per tą minutę, kada aš padaviau tą svorį 2,2, grįžau, išleidau jį, jisai grįžo, pasikeitė viskas per 2 pozicijas ir Rokas šoko į 4 vietą, aš to net nemačiau šito dalyko. Va, čia viena iš priežasčių, dėl ko reikalingi bent 2 žmonės. Galiu pridurti. Lukai, sorry, nes aš kai žiūrėjau, žinai, transliaciją, atsiminti, kur sustabdžiau, žiūrėjau transliaciją ir aš mašiną, nes mes ten važiavom, žiūriu, žinai, ir žiūriu, lemba, 4, 6, pradėjau daužytis, aš tenais, kokia nesąmonė, tas, anas, pamiršau, žinai, kad kiti lifteriai gali pafeilinti ir taip toliau. Tam prognozuojam. Padėjau telefoną, numečiau. Sėdžiu susinervavęs, palauk, palauk, tai dar nepabaiga, pagriebiu telefoną, žinai, vėl žiūriu ir vat, grinai jaučiu, kai tu keikiai nervavaisi ir irgi ten staugiau, blemba, galvoju, kokia nesąmonė. Tai vat, irgi labai daug stresavau toj situacijai, būdamas labai toli. Matai, aš neturėjau tokios prabangos keiktis ir stresuoti, nes nebuvo kada, man ta prasme reikėjo žiūrėti, kad Rokas kuo įmanoma daugiau kilogramų surinktų ant sumožinai. Tai viskas ir tada gavosi labai, kad užsibarankino lygtais vienas italas, jeigu neklystu, nes su 2,0 atsidarinėjo. Ar prancūzas, jo, nu, neatsimenu, nes jau man tam tuo momentu, tai žodžiu, degė pačiam smegenys, tai jisai užsibarankino ir jo buvo tikrai neprasta suma būtų išėjus, bet jis su per daug atsidarė, ten gal 2,0. Ir vienas bičas irgi nepatraukė, man atrodo, daugiau jam neklystu. Rokas automatiškai overall šoko į 4 visiškai poziciją, žinai. Bet ten jau viskas vyko, aš jau tuo momentu jau nieko nemačiau, jau viskas, jau mes realiai grįžinėjom nuo platformos. Ir net nemačiau rezultatą, nes aš galvoju, kad jis liko kažkur 5, 6, tame tarpe, bet ten, kiek man nusifiksavo, buvo paskutinis momentas, kad 6 ir jau kai lipo ant platformos, nu, ta prasme, jau apdovanojimų ceremonija buvo. Ir žiūriu, aš filmuoju, dar stoviu su kamera, žiūriu į tą lentą. Ir aš net įsižiau, žiūriu 4. Ir 12,5 kilų skyrė nuo 3 vietos fucking Europą. Ta prasme, tai jeigu, bet čia vėl, 100 kartų mes su Roku šitą diskutavom, tai žodžiu, tas jeigu variantas, jeigu jis būtų atsistojęs tuos 2-3-2,
su pusė, va tą atemptą. Ir jeigu būtų nenurobinę, o nurobino mūsų tą paskutinę trauką, nes nebuvo nei downward movement, nu man jie pasakojo, bet mačiau ir video, ir žodžiu. Paskui apie šitą. Aišku, bet čia paskui apie šitą žodžiu. Bet esmė, kad jeigu dar būtų šitą užskaitę, 2-2, tai viskas, 3 Europoje vieta, nes bičas tas, kuris buvo 3, jis buvo tam truputį lengvesnis. Ir žodžiu, mums reikėjo jį aplenkti ant 2,5 kg. Jeigu būtų visus šitą padaryti, būtų bus 3 vieta. O jeigu dar būtume tos visus planus įvykdę, ta prasme, ką mes buvom suplanavę ir buvom suplanavę, ta prasme, realistiškai ne taip, kad žiūrėk, aš prepę skvatinau 2 kem, bet aš noriu 2,8 paskvatinti, ta prasme, kas nėra realu, ne? Tai mes ne taip planavom. Mes planavom visiškai realistiškai, kas pagal prepą, pagal tos skaičius, kurios salėje esu užfiksavęs, tarkim, ne? Tai būtų kardinaliai kitaip, bet čia jau būtų, ta prasme, atsitiko kaip atsitiko. Ir tai sakau, kaip ir pradžioje sakiau, aš tai džiaugiuosi to rezultatų, kurį pavyko užfiksuoti, kad ir kaip ten 6 iš 9, tarkim, sėkmingi, kas nėra gerai, ta prasme, tikrai nėra gerai, bet pasitaiko ir tokių dalykų. Bet grįžtam prie deadliftų. Jo, antrų bandymų 2,7 steikį, ta prasme, jaučiasi rankose, ta prasme, lengvai viskas tvarko, bet aš atrodo, kad nemoku traukti. Ta prasme, kažkas atsitiko nežinau, ar tiesiog pasikeitė ta aplinka, ar tiesiog, nežinau, tas jaudulys, tas kažkoks tai atėjo ir mane išblaškė, nes, pastaruoju metu tai technika deadlifto buvo labai labai on point ir be visokio tokių dalykų. Bet irgi, vertinam pagal tos dienos pajėgumą, tai aš manau, kad labai geras sprendimas buvo uždėti tuos plus 5 kg, nes tai buvo realu. Ta prasme, aš patraukiau tą svorį, ta prasme, padariau viską, pagal mus taisyklingai, ten atsilošiau, ištisiau kelius, downward movemento nebuvo, sustojau kažkiek ir panašiai, bet neužskaitė teisėjai, bet patraukiau tą svorį, tai geras attempt selectionas iš Luko pusės, viskas buvo tikrai labai gerai padaryta, neužskaitė teisėjai, vienas centrinis užskaitė, 2 šoniniai neužskaitė. Lukas iš karto bėga, klausė pas žiūri, kas nutiko, ir iš karto ten jie vos ne, kad viskas blogai, downward movement, ne fully locked out knees, ten, tokie dalykai ir visiškai net nėjo į kalbas. Tai kai neina į kalbas, tu viskas, tu padarai, ką galėjai. Tu nuėjai, paklausai, gražiai paklausai, pateikė savo argumentus, pagal mūsų viskas tvarkoja, kad galim pažiūrėti. Pažiūrėjo, viskas. Nieko negali padaryti daugiau. Neišėjo net nuginčiai tuo momentu, nes, ta prasme, jis man sako, buvo downward movement. Sakau, nebuvo, buvo pauzė. Nes matėsi, ta prasme, jisai tiesėsi ir buvo toks sustojimas vietoj ir tada iš karto, ta prasme, jis labai net minimalus, ta pauzė labai minimali ir tada vėl jis atsitiesinėjo ir vėl ėjo į viršų. Kojos, viskas buvo padaryta, ta prasme, normalus liftas buvo. Bet keista, nes aš live kaip transliaciją žiūrėjau, žiūriu, jis ištraukė ir toks, net jau nelaukiau, tipo sprendimo, riek pradėjau, sakau, džedą, laimėjo Rokas, laimėjo deadlift, 3 gerai pavarė ir palauk, žiūriu raudono, Trečias, man atrodo, būtų buvęs su 2,5, jei neklystu, tai tuo momentu nebuvo trečias. Gal pagal prognozes, Lukai? Pagal prognozes, kai dar kiti nebuvo patraukę. Jo, aš žiūriu, eik tu savo, galvojom 4, tada žiūriu, dar pakilo aukščiau ir tas liftas man atrodė tikrai, net iš skirtingais kaip kampais rodo transliacijai, tai ta prasme net nesimatė, kad to veiklos sustojimo net nesimatė, tiesiog minimaliai, tiesiog toks slow motionas buvo ir viskas. Ir lockoutas lyg ir atrodė, gal ir ties kojas, gal kažkaip, nežinau, žodžiu, bet koks skirtumas, nesvarbu, pasaulio pabaiga neatėjo, dar openeriuose patrauksiu daugiau, viskas jau. Kas svarbiausia, kad aš kojas taip žiūrėjau, aš nemačiau sustojimo gyvai, bet aš į koją žiūrėjau, kad jos būtų ištiestos ir jos buvo ištiestos. Nebuvo sulikti. Iš kitos pusės teisėjam atrodė kitaip, ta prasme, jie vis tiek sėdi 3 teisėjauja, dar žiūri sėdi, ir jie nusprendė, jeigu būtų tas liftas buvęs
kaip uoga, visiškai. Taip, Vėlgi aukštas. tikrai taip. Tada iš kitos pusės ir nėra ką pridurt, žodžiu. Nu, tai čia toks vat. Kas, Kaip. sakyk. Ne, viskas. Nu tai vat realiai tokie ir komentarai iš mano pusės būtų realiai, kas buvo realiai, tas buvo su tuo liftu. Nu, buvo prie ko prisikabinti, šį kartą prisikabino, netitiko pagal jų standartus iškeltus, nu viskas. Faktas, kad žinai, čia šita diskusija jau vos ne antrą kartą tą pateina, kad, prasme, nu, ten praeitose varžybose Druskininkuose irgi labai panaši situacija buvo, bet ten buvo, man atrodo, žiauresnė, reiks pažiūrėti, ta prasme, sulyginti video, žinai, daug galima bus. Ta prasme, va šito čempo ir to čempo. Panaši situacija, panašiai ten viskas buvo labai, bet šį kartą manau, kad, nu, kaip ir kelią tie ištiesti buvo. Tai, nu, nežinau žodžiu, bet esmė tame, kad, nu, teisėjai nusprendė taip, tai reiškia, taip ir buvo. Tai žodžiu, overall, kad jūs būtumėt buvę ten ir būtumėt, nežinau, viso to proceso ir to reikalo dalis, ta prasme, experiences antrus metus tai bombinis iš eilės, bet šitais metais tai vapšė, ta prasme, nu, vapšė, ta prasme, apskritai tai yra visiškai kitas lygis ir buvo visiškai kita konkurencija, kur praeitais metais ten, nu, tiesiog B grupė buvo. B grupė, žodžiu, ten apie 18-16 vietą, tiksliai neatsimenu, bet tame tarpe ir šiais metais, kur mes jau kalamės tarp top 5, ta prasme, galingiausių realiai Europos jaunimo jau tos amžiaus grupės atletų, tai, nu, žinokit, kosmosas. Ta prasme, kosmosas ir tos visos tos mikro dvikovos, tie visi atemptai ir tas, nežinau, toks adrenalinas, tai buvo kažkas tokio, tai irgi, vat, turėjau tos tokios game day coacho duonos ir tikrai labai įdomus ir labai stiprus experiences. Realiai ir man kaip varžybos buvo. Ta prasme, tai kaip iš trenerio pusės kaip varžybos buvo, nes, nu, irgi labai turi priimti labai greitai, labai žaibiškai daug tokių svarbių sprendimų, kad viskas tiesiog eitų bent jau kiek įmanoma į tą geresnę pusę, nes ne visada sueis taip kaip suplanuota ir vat, irgi turim dabar tokią situaciją, kad ir nėjo taip, kaip buvo suplanuota, bet darėm viską on the spot ir sakyčiau, kad tai dienai išspaudėm praktiškai maksimum. Ta prasme, nu, okei. Jeigu neskvadas, tai jau. Jo, visiškai realistiškai, ta prasme, jeigu būčiau nusprendęs tuo momentu, kad reikia žemint dar iki 230, tai tikrai būtų juos patūpęs, norėjau tą trauką, bet jau su trauka, tai irgi visus kilogramus pasiėmėm, tiesiog, kad jų neužskaitė, o benčas irgi pagal equipmentą visą, ką turėjom, žodžiu, tai dieną ir kad reikėjo Larsen presint tuos visus attemptus, tai irgi sakyčiau, kad pasiėmėm realiai visus kilogramus. Tai vat, nežinau, manau, kad su Rogu kaip komanda labai puikiai susidirbom, antrus metus iš eilės, tik dabar buvo tas lygis gerokai pakeltas, ta visa kartelė pakelta ir iš to išpešėm labai neprastą rezultatą, galų gale 4 Europoje, antra vieta spaudime. Man tai čia kosmosas, ta prasme, labai aukšto pilotažo rezultatas ir čia tik tai parodo, ką reiškia patirtis, visos žinios, žodžiu, sukauptos per šitie gyvenimo išmanymą savo kūno ir puikiai strategija, žodžiu. Tai va, tokie rezultatai nenukrenta iš dangaus, jie nebūna pasiekiami per dieną, tai yra didžiulis įdirbis daug metų ir čia buvo parodytas viso to dalyko puikus pavyzdys. Tikrai taip. Ir aš labai tikiuosi, žinai, kad galėsim pratęsti šitą, žinai, visą misiją, galbūt netgi ir kitais metais, nes tikrai turim šiuo momentu ne vieną ir ne du labai talentingus juniorsus. Žinai, ir aš labai norėčiau, kad būtų daugiau mūsų tokiuose vačiampuose, ne? Nes, nu, tiesiog faina žiūrėti, kuomet, tu prasme, žmonės iš tavo šalies, žinai, dalyvavo tokio lygio varžybose. Dalyvavo Reda irgi, parsivežė nemažai medalių iš Europos čempionato. Rytis dalyvavo irgi, nežinau, gal jam čia antros gal varžybos tokio lygio, tu prasme, gal ir trečios, neatsimenu,
Bet, žodžiu, dar tik pati karjeros pradžia, jie būtų yra subjuniors ir jau dabar, ta prasme, dalyvavo, rodo norą savo, tai vat nice. Ir sakau, tikėkimės, kad ir kitais metais vat, bus daugiau mūsų. Aišku, aš jau dabar nebebūsiu juniorsas, tai tikiuosi, kad atsiras ta karta, kuri būtent vat, pradės šitą visą tokį testinumą, galima sakyti. Dar va turiu tokį pastebėjimą, atsiminiau dabar, tai praeitas pastebėjimas buvo grinai apie Roko kaip atleto, kaip trenerio visą tą patirtį ir va tą rezultatą parodyti, o kitas pastebėjimas tai yra apie aplamai, kad reikėtų daugeliu iš mūsų pamatyti va tą europinio lygio varžybų visą aplinką ir kaip ten atvažiavę žmonės atrodo. Kitų šalių turiu omeny visos komandos, kaip atletai reprezentuoja save, kaip treneriai elgiasi, ta prasme tai yra irgi superinis vaizdas, iš kurio galima labai labai daug ko išmokti. Visi atvažiuoja gražus su savo šalių treningais, ta prasme visi vienodi, net ta pati Latvija, kur gerokai lygis mažesnis, visi atvažiuoja su savo tokia tamsiai raudona ir baltom uniformom ir labai gražiai ir labai profesionaliai atrodo. Ta prasme, visur vaikšto jie kartu, visi juda vieni už kitus, labai eina ir, ta prasme, wow, ta prasme, tas draugiškumas, tas visas, net nežinau, tiesiog, rodo... Vienybė tokia, ne, galima sakyti. Vienybė ir labai aukšto lygio profesionalumas, tai, žiauriai gerai atrodo ir tiesiog smagu stebėti iš šono, kad koks tiem žmonėms šitas sportas yra svarbus ir koks šito sporto aplamai tas lygis, kaip jisai auga sparčiai, tai gražu žinokit žiūrėti, ta prasme. Lietuvoje tokių dalykų nepamatysi, ta prasme, juos gali pamatyti tik tai išvažiavęs. Tai va, nebent dar buvo galima pamatyti pasaulio čempionatą. Jo, bet jeigu, žinai, tu irgi ten eisi į warm-up zoną, tai, tu pamatysi realiai ant platformose, tai jeigu tu turi akį, žinai, mėgsti stebėti dalykus, analizuoti, kaip sprendimus priima, tai jo, tu pastebėsi tos dalykus, bet šiaip tai, jeigu tiesiog kaip stebėtojai žiūrėsi, tai, jo, faina, gerai, dideli svoriai, dar kažką, žinai. Bet jo, šitas čempas, tai, realiai, po praeito čempo ten, kur dalyvau šitoj Vengrijoje. Jo, šitoj tam tikri žmonės, žinai, netiesiogiai, bet vis tiek, Lietuva yra maža žiaurė, ne, šalis, bet vis tiek ateina iki tavęs kažkada tie, kažkokie tai pamastymai, pasisakymai labiau, sorry. Kam dalyvavai tu ten, žinai, jeigu tu nepretenduoji, ten tu netgi iš vis B grupėsi, kodėl tu ten reikėjo važiuoti, prasme, kodėl aš čia dalyvauju, tai nieko gero neparodys vos, nežinai, ne. Bet tas dalykas irgi, ta prasme, tu turi palaikyti tą tokį ritmą, ne, tą profesionalų. Čia ant Lietuvos aikštelės aš aišku no disrespect visiškai, ta prasme, tikrai gerbiu Lietuvos varžybas ir, aš irgi pats nuo to pradėjau ir man čia buvo labai huge didelis dalykas, bet čia dalyvauti Lietuvoje ir dalyvauti tenai kažkur tai yra visiškai kitoks žvėris. Ir tu turi palaikyti tą būtent ritmą, ta prasme, nežinau, tu tada planuoji už 5 metų, netgi ne už 5, sorry, už metų, už 2, už 3 dalyvauti ten kažkur aukštam lygiai, ne? Tu turi semtis tos patirties, jeigu tu turi galimybę, jeigu turi išteklių, semkis tos patirties, nes bus tau labai vertinga tokiose situacijose, kaip mes su Luku buvom, kur tau neina pagal planą, tu ten buvai susiplanavęs realistiškai viską, bet ir nuo to realistiško plano dar reikia atimti kilogramus ir ten viskas žiauriai greitai eina, šviesos, žiūrovai, teisėjai, visi angliškai kalba ir tu, jeigu tu nesi matęs tokios patirties, bet tu galbūt esi labai pajėgus sportininkas, tave gali tiesiog išmušti iš vėžių tas dalykas žiauriai. Ir tu ten padarysi -50 nuo sumos, nes tiesiog pasimesi, kad ir tu labai jauties pasitikinti savim, bet tu nežinai, kaip jausis tose sąlygose. Tai va, ir dar kalbant apie varžybų vietą pačią, tai realiai pirmą kartą ir aš kažkokį jaudulį jaučiau prieš pat pirmą skvatą. Nežinau, Lukai, ar pastebėjai ar ne, bet tarkim, kai jau ruošėmės ant platformos, kai aš ten galbūt, nežinau, 2 žmonės iki manęs buvo likę, ar 1 žmogus, nežinau, bet kai jau išėjom link tos platformos, link tos scenos, ne,
Tai pasižiūrėjau aš tiesiog į tą žiūrovų zoną ir buvo belekiek žmonių, ta prasme, buvo visos vietos užimtos, kur sėdi žmonės ir dar stovėjo žmonės, netgi atėjo, ta prasme. Aš pirmą kartą gyvenime tiek žmonių jaučiu kompitinau. Buvo laikų, vat, kai Equip pasaulio čempiuose buvo, ne, tai ten sėdi 15 žmonių ir iš tų 15 ten 13 ten arba kokie treneriai arba atletai kiti. O čia tiesiog atrodo žmonės, kurie galbūt biški prijaučia sportą ir, aišku, miksas, ta prasme, ir dalyvių yra, ir paprastų žmonių yra, ten vos ne su paprastais drabužiais yra, ne su sportiniam uniformom, ta prasme, pasižiūri, wow, pilna salė. Čia irgi tas dalykas, tas faktorius, kur, ir faina, bet ir įskaičiuot ir į tą, kaip sakyt, į tą faktorių listą, kurie galbūt tave irgi gal kažkiek išblaškys tave, žinai. Arba kaip tik duos labai tokio sporto, kad pavarysiu prieš visus. Jo, tai tu negali žinot, kaip tu jausis, dėl to tai ir yra labai svarbu, kaip ir sakiau, palaikyti vos tą skill practice, dalyvauti tose varžybose. Ir jeigu, sakau, yra kažkoks tai ilgalaikis planas, tai everything makes sense. Tos pačios varžybos, kur B grupės, ar tau gal kažkam atrodė useless, kam tu ten dalyvauji B grupėje būdamas. Bet kai yra aiškus tikslus planas ir kur tu žinai, kur tu eini, tada viskas makes sense, būna. Ir atsakei su šiam varžybom, kam reikia dalyvauti. Kaip sakei? Atsakei su šiam varžybom, kam reikėjo dalyvauti toje grupėje. Tai jo, man nereikėjo, žinai, savo pačiam atsakyti ir aš ir nenorėjau kažkam kitam atsakyti, nes aš žinojau, kur einu ir kodėl aš nedalyvauju tiesiog. Tikrai nenuėjo veltui, nes vien kiek patirties buvo užkaupta nuo praeitų metų. Tasme, jau buvo galima nuspėti, su kokiais faktoriais reikės susitvarkyti. Aišku, tiek tikrai nenumačiau, kad reikės tiek dalykų, ta prasme, taip žaibiškai ir greitai mąstyti. Bet, ta prasme, prieš praeitus metus tai žibutės buvo iš trenerio, žinai, pusės. Susitvarkyti visus tuos reikalus, labai ramiai, labai viskas taip. Tiesiog ėjo labai smūfte, nieko nelabai per daug stebėti nereikėjo, bet dabar tai nebuvo žibutės, dabar jau buvo rimtas darbas ir rimtas skubėjimas. Tarp kitko, mūsų dar pirmo podcast'o buvo viena tokia iš temų, kad apie svorių nusirinkimą. Tarkim, pabaigėm apšilinėti ir va šitas dalykas buvo realus, o dabar labai reali ir labai faina situacija iš tikrųjų buvo. Tai žodžiu, irgi po kiekvienų roko apšilimų, jis jau nueina jau laukti netoli scenos ir aš tada greitai visus svorius nurenku, palieku tuščią štangą ir viskas. Ir buvo po paskutinio deadlifto. Žodžiu, irgi nurinkau, buvo 20 ant štangos nurinkau ir ateina vienas bičas ir jie ten, nežinau, kažkoks bičiukas, žodžiu, ir mergina buvo, jie kaip stebėjo aplinką, aš nežinau, kad jie gal sutvarko tas visas štangas, kai visi jau nueina. Ir jis man ateina, ir jis man tiek dėkoja, sako, žinok, čia niekas taip nedaro, sako, ačiū tau. Daro. Sako, aš labai vertinu tavo darbą, sako, kad tu taip darai, žodžiu, čia, sako, sutvarkai, žinai, tu svorius. Aš pats net nusistebėjau, sakau, manau, tai turėtų būti normalu, ne? Aš jam dar užduodu klausimą, sako, bet čia taip niekas nedaro, sako, tai nėra normalu. Bet sako, labai tau ačiū, žodžiu, ten jis man tiek dėkoja ir ten vos nesilanksto, žodžiu, prieš mane, tai irgi labai buvo toks fainas momentas, žodžiu, ir atrodo gal ten tuo momentu, žinai, ir mes galim ir nesureikšminti tokio dalyko, bet kažkuriems žmonėms vis tiek reikės sutvarkyti tuos visus svorius, nurinkti tuos svorius ir, ta prasme, tas labai daug neužima, ten kažkokio laiko ar kažkokių labai didžiulių pastangų, tai sugebi sudėti tuos svorius savo atletui, tai sugebi ir nuimti tuos svorius. Ir viskas, tai kažkam gal, nežinau, gal su vienu tokiu mažu gestu, žinai, kažkam padarysi dieną fainesnę, arba tiesiog tas žmogus geriau jausis ir pamatys, kad yra gal irgi gerų žmonių aplinkui, žodžiu. Tai manau, šitoje tai irgi turim išlaikyti ir visi, kas stebėsit, nusirinkit svorius, nes kažkam tiesiog nuo to bus geriau, o jums tikrai nebus sunkiau. Yes, sir. Tai manau, žinai, paskui gali pastebėti, ar tiesiog, kad čia Lietuva nusirinko, jie iš karto žinai vertina, ta prasme, kaip šalį mūsų ateities kitus atletus, ar iš karto turim didesnę pagarbą. O tiem, kurie sako, kad kam tu čia dalyvauni B grupiai, dar grįžtant prie tos temos,
Tai jeigu visi atletai tokį požiūrį turėtų, tai kiek apskritai kompitintų tada 5-6 žmonės kategorijoje, dabar ką matom 20-30 dalyvaujančių žmonių, tai reiškia, tai yra svarbu ir tai ne veltui tikriausiai daro žmonės pasaulinio lygio atletai, tai jie mato tame prasme ir ateitį kažkokią. Taip, tikrai taip, labai teisingai. Jo, tai manau, Europos čempo šitą temą galim uždaryti. Paskutiniai tokie, nežinau, dalykai, ką noriu pasakyti, kad sakau, šitas experiences buvo tikrai galima sakyti drąsiai, dabar pats geriausias mano karjerui. Tai yra pats aukščiausias man pasiekimas mano karjerui ir čia yra huge. Čia yra, sakau, svariausias ir toks daugiausiai svorio turintis experiences mano powerliftingo kaip atleto karjerai. Bet aišku, tikslas yra vis tobulėti ir kad šitas būtų experiences, sakykime, į antrą vietą kristų ir kažkas būtų pirmas. O, tai vyrutė, čia dar tik pradžia. Jo, faktas. What's next? Kas nori savo temą gvildent? Man labai sunku kažkiek gvildent, nes buvo atsitraukti iš gyvybinių sportų. Ne, mes Tai gerai, jeigu jums sunku, tai aš tada galiu vėl varyti. Tai žodžiu, tai ką aš galiu varyti, galim grįžti prie tos pačios temos, žodžiu, kuri liko nukirpta nuo praeito podcast'o. Tai paprasčiausiai būtų klausimas toks. Su kokiais didžiausiais psichologiniais sunkumais arba koks pats sunkiausias buvo karjeros momentas, kada jau galvojat, kad viskas batai ir net nežinau, ar noriu tai daryti, arba tiesiog koks buvo pats sunkiausias tas karjeros momentas ir pats įsimintiniausias. O galima keisti nuo praeito karto? Galima. Nes aš tada on spot kažką sugalvojau, bet žodžiu, galiu aš pradėti? Ne, gal pradėk Emili tu šį kartą, paskui taip ir praeisi. Ne, tai pradėk tu viskas. Ta prasme, tai nuo praeito karto gal, žinai, per 2 savaitės tai galėjo ir pasikeisti tą nuomonę. Jo, pasigilinti. Tai čia viskas normalu. Įdomu išgirsti. Davai, Rokai, pradėk, aš pratęsiu. Čia būtų blogiausias pats? Įsimintiniausias ar blogiausias? Ta prasme, kuris tau buvo psichologiškai pats sunkiausias. Okei. Didžiulis sunkumas, žinai. Nes fiziškai tai čia mums nei vienam nėra sunku, ta prasme, bet viskas remiasi į tą psichologiją. Tai kur psichologija pradėjo lūžti, kuriuo momentu. Tada buvo labai sunku. Realiai galima netgi sakyti nuo pat vaikystės, nežinau, man patiko tas toks fiziškumas ir fiziškai kažką daryti stipriai, sunkiai. Ir man net nebūdavo kažkokio struggle, ta prasme, būdavo tokių etapų, kur neturėdavau sąlygų, ta prasme, kur sportuoti, žiemą sportuoji laukia, visi tie dalykai ir panašiai. Čia nebuvo pats sunkiausias, sakyčiau, periodas. Sunkiausias periodas yra tada, kai atrodo, išslysta kažkaip tai gyvenimas iš tavo kojų, ne? Ar kaip čia pasakyti, bet žodžiu, Emilis buvo užkabinęs iš šitam podcast'ą tavo temą, šito svorio 202,5, ne? Ir Lenkija, irgi Europos čempionatas prieš 2 metus, 2002 metai. Tai čia tikriausiai ir buvo mano tas pats toksai rimčiausias išbandymas per visą karjerą ir buvo, galima sakyti, įsimintiniausias iš tos negatyvios pusės, nes long story short, tiesiog squat openeris buvo 202,5, pirmas kartas nueinu, nepadarau pirmo squato, antrų bandymų tas pats svoris, nepadarau antro bandymo, trečių bandymų tas pats svoris, nepadarau trečių bandymų. Ir irgi buvo ambicijos didelės, ta prasme, kad, tarkim, irgi pasieksiu kažkokius savo tikslus, viskas bus gerai, ta prasme, ir ten irgi visai, galima sakyti, aukštoj vietoj buvo ir nominacijose, ta prasme, viskas buvo normaliai. Bet toks nutikimas įvyko ir tiesiog užsibarankinau, liaudiškai sakant, arba bombiautinau. Tiesiog nepavyko surinkti sumos ir buvau diskvalifikuotas. Turiu klausimą. Taip. Kaip tuo metu jautėsi tas svoris ant nugaros dėl kondo, prasme, tu jau jį esi, man atrodo, jau buvai tuo momentu tikrai judinės ir ne kartą, bet kaip būtent tuo momentu, kaip jautėsi tas svoris? Svoris pats jautėsi gal ir normaliai, prasme, gal ir į sunkesnę pusę, bet buvo ant tiek psichologiškai
buvau galbūt netgi, galima sakyti, palaužtas, kad tiesiog nejaučiu jokių emocijų. Įsivaizduoju, aš net nežinau, ar jūs jautėt tokį dalyką, kuomet nusimi svorį ir tu visiškai nieko nebejauti. Prasme, atrodo, tu kažkur ten išskridęs esi. Toks dalykas. Nežinau, ar jūs esat jautę, bet toks buvo pojūtis realiai. Ir toksai, nežinai, kas bus. To prasme, duoda tau tą komandą ir tu jauties, kad vos net tu iš šalies žiūri tą visą dalyką, tą visą vaizdą. Priešistorė tokia, kad realiai aš ten apšilau per 2 warm-upus ar per kiek, aš dabar jau net neprisimenu tos dienos, nes man, ta prasme, visiškai išsitrėntas toks negatyvus dalykas. Buvau ne vienas, buvau irgi su žmogum, kuris turėjo būti atsakingas už mane varžybose. Į detalės irgi nelabai noriu veltis, nes, aš irgi, ta prasme, atletas ir treneris toj vadinoje yra vos lygiaverčiai atsakingas. Gal treneris turėtų prisimti daugiau atsakomybės, bet sakykim, toj situacijoje buvo pem, ne? Bet nutiko taip, kad, ta prasme, apšilimas buvo pradėtas ne tuo laiku, buvo ženkliai per vėlai, kuomet į vos ten platformos man reikia eiti ir tada tik tai pradėjom apšilimą daryti. Tai ten greitai kažką užsidėjau antkelius, užsidėjau ten singletą ir vos ten nuėjau su keliais warm-upais, gal dar ant nugaros palaikiau 200, netgi netupiau, o tiesiog palaikiau nugaros, kad priprast prie to svorio. Tai visiškai buvo experiences kitoks, nei ten buvo planuota ir panašiai. Nežinau, ar taip, nežinau, čia buvo suplanuota tas visas dalykas, nes aš patys žinot, kad atiduodu tą, ne tai, kad atsakomybę, bet aš pasitikiu žmogumą, ne, ir, tu prasme, tu treneris ir tu turi padaryti viską, kas tau priskirta, ne, bet irgi, nekaltinu žmogaus, buvo kaip buvo, turėjau ir aš galbūt aktyviau įsitraukti tą visą dalyką, bet vienareikšmiškai tai buvo vienas iš tokių žemiausių, ne tik tai sportinės karjeros, bet praktiškai viso gyvenimo žemiausių taškų, kuomet tas dalykas, kur tu investuoji labai daug laiko, pinigų, aišku, faktas, nes tada netgi už savo pinigus važiavau ir, aišku, šį kartą už savo pinigus, už savo lėšas važiavau į varžybas ir panašiai, bet tada labai daug dalykų, ta prasme, susidėjo ir tu tą dalyką labai mėgsti, tai labai patinka tau čia, aplink tai realiai sukasi gyvenimas, neaišku, tu turi savo veiklas, bet vis tiek tau labai stipriai ta veikla patinka, tu matai ten prasmę didžiulę ir toks dalykas būna, kur tu su normaliu warm-upu, su normaliu pasiruošimu turėjo būti visiškai kitaip viskas, bet nežinau, tiesiog toks likimo gal dalykas nutiko, neįsivaizduoju. Išmokai iš tų visų klaidų, nes dabar šitas čempionatas visai kitą dalyką parodė. Ir gyvenimiškų tokių dalykų daug išmokau. Ne tik tai iš sportinės, perspektyvos, bet žodžiu, vis tiek in the long run išeini į pliusą, ta prasme, kad ir kokia ten tas klaidė būtų patirtis, bet vis tiek kažką ir pozityvaus teigiamą išsineši ir buvo kas buvo. Ten tas svoris buvo, man atrodo, po savaitės, Emilis dalyvavo tam pačiam čempionate, kurio buvo pirmas varžybos. Emili, tavo pirmas varžybos buvo prieš 2 metus, įsivaizduoji, kiek tu dar... Čempionat. Kiek tu dar trumpai čia esi trikoj. Ir tose varžybose tą svorį paskvatinau, ten po savaitės ar po 2 savaičių, neatsimenu. Bet nuvažiavau, ta prasme, žinojau, kad bus varžybos ir aš net neturėjau dalyvauti jose, bet pasakiau, aš turiu tą svorį padūpti kuo įmanoma greičiau varžybose. Nuvariau, padūpiau tą svorį, nusėmiau tą mental kažkokį laudą. Didžiulė nesėkmė, didžiulė ir tokia vidinė kažkokia tai gėda dėl to Europos čempionato, ne, bet nusėmiau tą kažkokį tai mental naštą tam čempionate studentų, padūpiau tą svorį ir viskas, uždariau tą visiškai temą. Viskas, važiuojam ir esam dabar, kur esam. Kai pagalvoji, prieš 2 metus, žinai, buvai savo realiai tam žemiausiam tokiam psichologiniam taške ir dabar realiai iš esmės esi jau pačiam aukščiausiam taške. Arba tik 2 metai skiria, atrodo, toks labai sąlyginai, žinai, per tavo viso sporto karjerą labai nedidelis tarpas, nes kiek tu sporte esi aplamai apie 10 metų profesionaliam, ta prasme, visai kitokio lygio, apie 7, ne, grinai powerlifting'e. Yep. Tai kosmosėlis, ne? Jo, ir ta prasme, daug labai paskatino, tam, kaip ir sakau, tam pačiam, ta prasme, gyvenime labai daug tų gyvenimiškų dalykų išsinešiau, išmokau, ta prasme, žiauriai paaugau, ne tik kaip atletas,
Bet ir dar vat, iš vienos pusės, ką noriu pasakyti, kaip treneris, irgi, tarsi mane paskatino iš viso dar geresnių trenerių, ta prasme, būti ne tik tai iš žinių pusės, bet apskritai, ta prasme. Apskritai trenerių ir ką tas treneris iš tikrųjų turi daryti, kaip jis turi elgtis, kaip jis turi save reprezentuoti. Iš tos pusės, ta prasme, irgi labai daug dalykų paskatino mokytis, irgi investuoti savo laiką, pinigus, mokytis iš geriausių pasaulyje. Ir, aš manau, kad visai gerą mes žinutę skleidžiam šiai dienai, būtent Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje netgi, kas irgi yra visiškai insane, kad padedam ne tik tai Lietuvoje žmonėm tobulėti, bet dar realiai visam pasaulyje, ne? Tai čia irgi iš vis yra insane ir, viskas labai gerai. Matosi, kad tos visos patirtys pastumėjo labai tokia teigiamą, linkme, nes irgi kaip ir draugas, kaip ir atletas tavo žodžiu, tai galiu tik taip paantrinti, kad tau šitas dalykas ir tinka, ir labai labai puikiai sekasi, tau daryti, nes bent jau iš savo asmeninės patirties, tai mes tikrai labai atrandam, tikrai tą bendrą kalbą ir, pavyzdžiui, kas liečia tas pačias ir treniruotės ir visus tuos feedbackus, tai vienas su kitu esam, kaip ir tavo frazė on the same page, bet tada ir turim tuos pačius geriausius rezultatus ir, jeigu tik nori, viskas yra įmanoma. Taip, tikrai taip ir aišku, kai mes, tarkim, dirbam jau, tai mes, tarkim, persijungiam ant atleto ir trenerio, režimo. Jo. Čia, kad, žmonės kiti irgi nesuprastų, kad, čia draugelį, tai čia, padaryk skvatus, biški paskvatink, čia, 3x3 ten, su 108 šiandien, ten kažką tokio. Ne, tai visiškai kitokie du santykiai, ta prasme, ir mes vos persijungiam, kai mes apie sportą bendraujam, mes persijungiam ant tokio režimo, kai mes tiesiog hangoutinam, mes persijungiam ant kito režimo, ir mes tiesiog kitokie visiškai žmonės. Tai irgi svarbus dalykas. Jo, čia šitas experiences tai irgi kažkas yra tokio, nes, grinai, ta prasme, kas nežino, aišku, daug kas nežino, ta prasme, nes tam, yra uždaras mūsų tik tai asmeninis chatas. Tai uždaras klubas. Kaip bendraujam, pareina ten feedbackai, tai aš savo irgi toną tokį taisęs, kad aš suvardinu ten tuos pačius svarbiausius taškus, žodžiu, ir visiškai jokio nukreipimo nėra. Viskas yra suvardinta, kas turi būti suvardinta. Rokas man atgal net intonaciją savo įjungęs trenerio, žodžiu, sukalam. Mes apsibendraujam, apsišlifuojam apie tą dieną, ar tos dienos tikslai buvo įgyvendinti, ar viskas padaryta, kur tam kažkokie dalykai, ar nukrypau, ar nenukrypau per daug į šoną. Viskas, uždarom šitą dalyką ir tada toliau, pavyzdžiui, irgi, dažniausiai mes ten telefonu kažką per daug nebendraujam, bet, ta prasme, kaip susitinkam, tada vėl kitoks tas ryšys būna ir vėl visiškai kitaip bendraujam, vėl net kitokį toną atrodo įsijungia. Jo, labai įdomus dalykas, atrodo, turim, nežinau, kaip dvi tokias skirtingas draugystės. Prasme, tie patys žmonės, bet dvi skirtingos draugystės. Du skirtingi bendravimai, net nežinau, kaip šį vardinti. Tai irgi toks įdomus reikalas. Jo, dabar viskas, kitas žmogus, nes aš labai daug eterio užimu šiandien kažkaip. Myliu, gal. Tai viskas. Jo, tai čia buvo svarbi tema. Senai jau kalbėjau, tai jo, kaip pasakiau, 2 tik tai dar metai. Tęsiasi mano karjera, nežinau, aš kažkada nesenai dar galvau, gal čia net 2 metai, bet paskui persigalvau, kad čia tik 2 metai. Tai jo, šitas sudėtingiausias laikotarpis buvo būtent po druskininkų varžybų. Druskininkuose pavasarį buvau įsikėlęs tokius, sakyčiau, visai nemažus tikslus, galbūt netgi ir ne visai realius. Ir truputį savęs nepateisinau, bet vis tiek tos varžybos, sakyčiau, buvo visai sėkmingos. Daug ko iš jų išmokau apie save, apie savo psichologiją ir išmokau geriau pasverti savo galimybės, sakyčiau. Ir po jų buvau, sakyčiau, kadangi nusivylęs kažkiek dalinai, tai labai labai alkanas. Ir prasidėjo visas darbas, dirbom, tada bam, kelias man pradėjo skaudėti iš kažkur. Ok, paskui jau žiūri vėl, atėjo tada
pasaulio čempionatas, užsikroviau dar daugiau motivacijos, noro to daryti, jau pradėjau daryti daugiau negu bet kada per tą savo trumpą karjerą, kad susižiūrėjau kiek įmanoma miegą, žingsnius, mitybą pradėjau trekinti kalorijas. Ilgai to netęsiau, nes man tas dar labiau per psichologiją paskui kirto, bet vis tiek daug ko irgi išmokau per tą trumpą laikotarpį, kada skaičiau kalorijas. Dabar maždaug galiu ir iš akies jas paskaičiuoti. Tai vat, ir vėl tada pradėjo prepas. Prepas šitom Žemaitijos tauriai. Ne pagal planą, kažkaip irgi sunkokai. Viskas pradėjo judėti. Išvažiavau atostogų tada į Švediją aš Liepos gale. Ir po atostogų nusprendėm nebedalyvauti Žemaitijos taurėj, nes tiesiog paskui jau atsirado ir nugaros skausmas, jau ten man nuo maždaug Liepos pradžios, sugrįžus vėl, atrodė ne savaitę, bet apie 5 gal dienas pailsėjau nuo sporto, vis tiek tęsėsi tie dalykai ir su tokiu dideliu nusivylimu, kada žinai tikėjausi po tų pavasario varžybų sugrįžti atgal, rudenį parodyti tą tikrai didelį rezultatą, gavosi, kad iš viso nepavyko sudalyvauti. Ir tada nuvažiavimas į tą Žemaitijos taurę, nuvažiavau kaip treneris, assistant coachas, assistant treneris. Ir taip užsimotyvavau galbūt, bet nežinau, tas motyvacijos žodis, nemanau, kad yra pasitinkamiausias, tiesiog gal užsidegė kažkas many, kad nesvarbu, kokį aš rezultatą parodysiu, aš sudalyvausiu va dabar ateinančiam Equip čempionate, kuris bus už 6 dienų, ir išspausiu savo maksimumą su tokiam sąlygom, kokias aš dabar turiu, su tuo pačiu nugaros skausmu susidylinęs. Ir jo, tai mentaliai jau sakyčiau, tikrai sugrįžau į vieną iš geriausių, ne vieną iš geriausių, pačią geriausią savo formą. Taip. Jo, treniruotės pradėjo eitis pagal planą, skausmą valdom. Tai nežinau, parodysim, tikiuosi, kad kažką labai gero. Ir viskas. Jo, Emili, iš tikrųjų labai daug ko galima išmokti ir kitiem, man atrodo, klausantiem tiesiog. Faktas, kad mes, tas kažkokias tai klaidas, kurias mes, galbūt padarėm, mes jas žinom, mes puikiai žinom ir mes dabar, galima sakyti, treniruojamės ne tai, kad visiškai ten kitaip, pakeitėm visiškai sistemą, bet pakeitėm sistemą taip, kad jinai tiesiog atitiktų realybę. Nes kartais ir būna taip, kad tas labai didelis noras ir priveda mus kartais prie tokių sprendimų, kurie nebūtinai yra reikalingi arba realūs. Ir mes su tuo dideliu kažkokiu tai emociniu fonu mes priėmėm tokius sprendimus, kur tiesiog, persidirbi ir pernelyg daug ir dar plus psichologinis spaudimas irgi tai veikia, tiesiog veikia tavo kūną, žinai. Bet aš manau, kad šitą patirtis tavo karjeros pradžioj, nes tai yra pradžia, 2 pirmi metai tai yra karjeros pradžia ir jau daugiau skaičius turi dabar, kas yra visiškai insane. Tai šitie visi dalykai, ką mes abudu išmokom, kodėl sakau abudu, nes tai yra tiesiog mūsų bendras darbas ir mes turim abudu vienodų tempų mokyti, žinai, vienas apie kitą galima sakyti, arba tiesiog dirbti kartu vienu tokiu tempu, tik tada viskas, žinai, yra geriausiai. Tai sakyčiau, kad šiam pointui tu išmokai labai daug svarbių pamokų, mes abudu irgi daug labai svarbių pamokų kartu išmokom, ta prasme, ir dabar, kai sistema yra patobulinta, kai emocinis fonas irgi yra atitinkamas ir toks, koks ir turėtų būti, viskas automatiškai visiškai kitaip eina. Visi liftai daug labiau su didesniu tokiu pasitikėjimu yra padaromi. Skaičiai, aš jau nekalbu apie skaičius, pažiūrėsim, kas ant platformos bus faktas, žinai, bet dabar jau treniruotėse kokie skaičiai yra tikrai žiauriai geri. Žinai, tai pasimokėm iš tų dalykų, bet svarbiausias dalykas iš to mano pasakėme, kad mes pasimokėm ir pamatėm, kur mes darom kažkokias tai klaidas, nebūtinai programų tai klaidas,
tiesiog galbūt kažkokiam tai apraučia vos ne kaip apraučinam tą patį treniravimąsi ir viskas, ir mes jau tiesiog nebekartojam ir važiuojam priekį labai sėkmingai. Faktas. Šiaip iš tos psichologinės perspektyvos buvo labai smagu stebėti, nes dabar pastaruoju metu tai realiai nuo praeitų metų rudens realiai aš su Emiliu ilgiausiai ir atsportavęs esu kol kas. Tiesiog taip gyvenimas susidėliojo, kad mūsų Rokui skyrė, su Roku prieš tai labai daug laiko sportavom kartu. Ir dabar taip gavosi, kad su Emiliu labai daug laiko kartu praleidau treniruotėse, tai matys tas visas toks psichologinis, jisai kaip buvo labai aukštas, labai krito ir dabar vėl taip labai sparčiai atsigauna ir vėl kyla ir tas ta tokia ganėtinai ilga duobė ir jinai kaip tęsiasi ir kaip jisai grindino per ją, tai šiaip buvo, iš esmės tai nebuvo maloniausias procesas nei stebėt, nei jam eit per jį, bet aš sakyčiau, kad šitas procesas jį užgrūdino ir labai geras, labai gerai, kad tokia atkarpa įvyko šitoj sąlyginai, dar tik tai pačioj pradžioj visos šitos powerliftingo karjeros ir manau, kad kažkada labai smarkiai reflektinsi ant šito dalyko ir sakysi, kad šitas periodas, žinai, padarė tave tuo, kuo esi dabar, žinai, ir kuo dar tik tai būsi, nes, šitie sunkiausi visi periodai ir manau, iš mūsų visų patirties labiausiai ir parodo, iš kokio mes to molio sudėti ir esam ir mūsų užgrūdina ir paruošia ir jeigu mes per juos pereinam, viskas, ta prasme, būnam pasmerkti šloviai iš karto. Tikrai taip. Būsi. Tikrai taip, tie sunkiausi periodai, jie tavęs labai daug dalykų išmoko. Realiai, netgi ir toks irgi filtras yra, ne? Ant kiek tau... Sorry, Rokelį, biškį pertrauksiu, man atrodo, Emilis pakibo. Emilis, tu dar su mum? O, dabar viskas gerai, Emilis comebackino. Normaliai ir matosi. Viskas, tai čia gali būti geras filtras irgi, ta prasme, turiu omeny, kiek tau svarbus tas sportas, nes visur, kur tu eisi, bus tų challenge ir bus jų nemažai, kuo jie aukštesnį lygį taikai, to bus daugiau challenge. Tai realiai čia irgi galima sakyti, atsifiltruoti žmonės, kurie iš tikrųjų nori pakankamai stipriai to dalyko. Nes Emilė turgi galėjai, tarkim, neina treniruotės, nesiseka gal tų kažkokių tai savo tikslų išsikeltų pasiektų, galėjai, žinai, mes treneriai, čia blogas treneris, žinai, eisiu pas kitą, čia geresnis, žinai, nueini pas kitą, tokioje situacijoje, žinai, kaip tavo buvo, nueini pas kitą irgi neina, blogas ir šitas treneris, ieškosiu kito trenerio, žinai, nes man čia nesiseka, visi kompetencijos neturi ir panašiai, bet svarbu duoti savo laiko ir tas konkrečias problemas įsivardinti, ką mes realiai ir padarėm per tą procesą. Tai čia didelis, žinai, dar tau irgi toksai, galima sakyti, pliusas iš lifterio pusės, kad, prasme, tu jau dabar duodė savo pakankamai laiko, tu puikiai supranti tos procesus, kad, per savaitę, kartais per 2 savaitės, per mėnesį, tu net negali tam tikros informacijos susigaudyti, kas iš tikrųjų vyksta. Kažką norėjai sakyti, pertraukiu to? Jo, žinai, buvo, aišku, tokių irgi minčių, kad čia dabar pažiūri pasaulio čempionatą, Druskininkuose buvo, ir kaip visi patobulėjo, kaip lygis aukščiausiam trikovės lygį pakilęs, o tu, žinai, dar esantis mažiukas ir tu jau neprogresuoji, jau sustojęs, jau tau kažkas blogai, kažkokios traumos, kamuoja dar kažkas, tai galvoju tada, ar iš viso tau to reikia, ar tau tas duota, bet, niekam nėra duota, visi turi eiti, pasiimti ir pasidaryti. Tikrai taip. Taip. Kas dar nori papildyti? Aišku, šitam žaidime laimi nežinau, stipriausias, gražiausias ar protingiausias laimi ištvermingiausias, kuris ilgiausiai sugeba išlikti. Protingiausias. Faktas. Nes traumos prie gero neprivesti, tikrai irgi. Bet su tinkama sistema, žinai, galėsi treniruotis aplinkui traumas ir aplamai, kai bus tinkama sistema ir žinosit, ką daro, tai traumų nebus. Nesgi neatsiranda iš nieko. Tikrai taip. Jo, bet
daug kas čia nėra, negalima sakyti tiesiog, bet kaip ir minėjo, to treneris yra tokių daug žmonių, aš irgi turiu aplinkoje žmonių, kurie sudalyvavo vienose varžybose nesėkmingai ir meta treneriui, nors ten tiesiog buvo klaida iš net atleto gal didesnės pusės, nes komunikacija mažai iš atleto ir ta prasme, bičias turi tokį potencialą, bet dar galvoju labai vaikiškas yra, o kūnas jau yra kaip gyvulio ir labai gaila kartais matyti tokias situacijas ir tada pradeda žmonės traumuotis. Ir aš pats nesu išimtis per savo durną galvą prisidaręs labai blogų dalykų esu. Nu, ne labai blogų dalykų, bet tiesiog jie atėmė labai ilgus metus meilės sportui ir šiandienai nėra labai jos daug, nes tiesiog kai gauni traumą, ar ne, arba bent kažkokį skausmą turi, kuris tęsiasi ir pradedi pastebėti, kad per mėnesį, per kelis mėnesius ir net metai iš metų tas skausmas jisai gyvuoja su tavim 24 valandas, nebūtent tik kažkokiu aktyviu metu, tada tu turi suprast, kad tai yra blogai, ar ne, ir tu neturi savo sakyti po no pain, no gains, ar ne, čia yra bullshit, šitie dalykai yra. Yra tam tikri dalykai, žinai, žmonių supratimas skausmo yra skirtingas, vieniems skausta raumenį arba sunku pasidaro kelt svorį, jau skaitosi, ne, jau yra stop, tai reikia suprasti šitus du skirtumus, kas yra skausmas blogas ir kas yra skausmas tiesiog gyvenimiškas dalykas, kai pasidaro sunku ir reikia įdėti kažkiek pastangų. Tai žodžiu, bet man kaip nutiko, aš tiesiog buvau kvailas, laukiau skauda kelienį. Gerai, davai, drožė, marom. Nebuvai tu kvailas. Žiūrėk, mes esame, aišku, diskutavę labai daug kartų offline, ne offline, bet tiesiog asmeniškai privačiai, kad, ta prasme, jeigu tu esi stresauti, jeigu pas tave gyvenime yra tokie dalykai, kurie tau konstant stresą sukelia, ne, kas nesusiję netgi su sportu ir dar tu ant viršų sporto uždėti, tai čia ir yra ta vieta, kur dažniausiai visokie diskomfortai atsitinka kažkokį, tu manai, kad tai trauma, bet žinai, sumažinus overall tą visą, žinai, streso foną, situacija pasikeičia, Lukai, tu Slavinskai, gali irgi, jeigu norėsi, galėsi, nežinau, pasidalinti, kai tu turėjai tavo labai stressful savo gyvenimo etapą, neseniai po šito čempionato, balandžio mėnesio klubai, Edaktorius, Alkūnės, realiai tie visi mazgai, kur dažniausiai skauda, jie labai suaktyvėjo. Mes treniravomės mažiausiam apsukom per tikriausiai jo visą gyvenimą. Jeigu aš neklystu, ne, Lukai, tai buvo. Realiai jo. Dabar kokias sąlygas jisai turi, realiai geriausios sąlygos treniruoti, sportuoti, šiai dienai, kokie skausmai tave kamuoja? Nuliniai, jokių. Gal alkūnė duoda apie save žinot, bet tai čia senas dalykas, čia padaryta nuo visų praeitų periodų, bet ta prasme ta alkūnė, jinai čia tuoj susitvarkysiu irgi laiko klausimas, nes čia toks sudėtingas, ta prasme, lėtinis tas uždegimas, bet šiaip praktiškai irgi neskauda, nulis skausmo, jokio, nieko. Tai tie visi dalykai, ta prasme, jie žiauriai make sense. Ir mes kol nepašalinsim, kol nebus to mažesnio streso, galima sakyti abstrakčiai, tol mes ir turėsim tokį outcome, žinai. Tai mes puikiai būtų, Lukai, žinom tą dalyką ir, tie patys ir keliai, žinai, arba kiti tie dalykai, dalinai paveikti ir to, žinai. Bet aš net nebijau, kad mes susitvarkysim su tuo ir, ta prasme, vėl galėsi tęsinti savo trikovininko karjerą, nes viskas irgi tik tai prieš akis. Ta prasme, turim tą patį Džiurins, kuris kiek ten Trump kiek metų jam, iki 8 čempionų? 5 ar 6 gal? Jo, ta prasme, kur jau gal kažkas ir nurašo, tai čia jau per senas, ne, jis dar dabar pasiekė savo karjeros piką, žinai, tai čia tiek, kiek tu pasiryši čia ir kiek galėsi, kiek galimybės gyvenimiškos, tau leis, tiek tu, ta prasme, ir galėsi varyti. Nebent kažkas jau atsitinka iš tikrųjų, nežinau, kažkas labai labai dramatiško nutinka. Bet tas stresas, kuris užsibildapina ir jis visada tęsiasi, čia yra didžiausias žudikas ir progreso, ir motyvacijos, ir nenori, ir skauda, ir nematai prasmės. Bet šitą dalyką mes išspręsim. Tai bent apibendrinus, aš dabar esu savo
Pypsikas bus hujaviausioje vietoje, kokioje esu buvęs ir labai ilgai tęsiasi. Ir ne savaitę, ne mėnesį, bet metai iš metų. Ir taip, tai neturiu atsakymų, sužinosim kažkada po metų, tikriausiai mėnesį. Viskas bus gerai, tau reikia daugiau pozityvo, pozityvesnio mindset. Ta prasme, Diedai, tu sukurtas šitam sportui, aš tave nuo pačio pirmo karto, kai pamačiau veisėjų salėje, aš va taip įsivaizdavau, kad toks turi būti trikovininkas. Kokią tu darbo etiką vis duos rodį, žinai, kokį užsispyrimą ir kokį norą šitam sportui, tai aš visą laiką tave tokį įsivaizduoju, žinai, ir man ir sunku klausyti ir nesuvokiama, žinai, kad va taip, žinai, tau, gali tiesiog atsitikti, aišku, suprantama, ta prasme, visi tie išoriniai veiksniai, kad jie taip veikia ir, ta prasme, kad smugdo tave, bet žinok, kad visi bent jau iš čia esančių mūsų, tai linkim tau visi ko geriausio ir matom ir norim, kad tu būtum viso šito reikalo dalis ir net nenorime tavęs paleisti nei tiek, bet viskas priklauso, žinai, nuo tavęs pačio. Tu turi, nepamiršk, kad tu turi, žinai, užnugarį, tu turi mus, kurie tave visą laiką stumsim, bet tu ir pats turi norėti judėti. Taip. Tai jo, tai jūs tai iš visų būtų ragai čia. Nebūtų, come on. Kiek kartų aš jau per metus jau kiek kartų parėjęs namo, čia trankiau duris ir kam čia reikia, turiu taip visur kitur, neturiu laiko stengtis, plėšytis į 9,000 pusių ir bandyti būti geram visur neįmanoma ir taip toliau. Bet žodžiu, reikia daryti, yra. Tai ir darau, nepasiduodu, tiesiog kartais būna sunku morališkai ir kalbėti apie tai dar labiau apsikrauti ir save pušint. Oi, viskas gerai, visur ramunėlės žydė. Ne, jau aš neturiu energijos ant tam, tai tiesiog judam, nepasiduosiu, kai nepaeisiu. Kai sustabdys fiziškai kas nors, o dabar, judam. Aš neleisiu, kad tai būtų, kad tave... Žinau, dėl to, bet ir darau. Kad tu net negalėtum baigti, taip nebus, ne. Turiu gerą trenerį, turiu gerą komandą, draugus, tai, ta prasme, dėl to ir nepasiduodu, žinai, ir yra ta viltis kažkokia, kad kažkada gal ir pasieksiu šitam sportui. Tai va. Čia, žinai, toks gaunasi, toks uždaras ratas, tokia motyvacija, tu motyvuoji mus, mes motyvuojam tave ir judėkim taip ir toliau. Bumerango principų, viską. Jo, realiai, tas stresas realiai ir yra, sakau, pats, žudikas viskam, jeigu taip galima, žiauriai biškiai išsireikšti. Bet čia nežiauriai, čia faktai, čia tokia tiesa, žinai, tai irgi kaip pasimokėm iš tos mano patirties, jeigu tu gauni daug išorinio tiek streso, tiek fizinio dar papildomo streso, viskas pradedi byrėti, ta prasme, tai automatiškai, nes, aš tiek skausmų buvau vienu momentu nejautęs ir labai įdomus buvo periodas, nes Rokas tik klausė, sako, kaip jautiesi, sakau, viskas gerai, nieko neskauda, viskas bus, žodžiu. Praėjo gal savaitę, kai segė per visur, abudu klubai, abudu kelieniai, alkūnė, kas dar ten buvo, dar kažkas buvo, petys gal, kas, buvo... Krūtinė. Čia nebuvo momentų, kai ta alkūnė pokštelėjo prie manęs, kai dar buvau grįžęs? Tai čia vėliau buvo, bet alkūnė buvo pirmas šito dalykas, bet čia po to plauta, kada čia buvo? Ne, čia buvo prieš varžybas, jo, šitas dalykas visities. Ir po to mes juos apraminom ir po to vėl jie ten prasidėjo, žodžiu, ir ką, vėl reikia viską katint, žodžiu. Visus krūvius, viską, nes reikia adaptuotis, paprasčiausiai, nes, šakės, ta prasme, jeigu tu daug streso patiri, tau kūnas duos apie tai žinoti. Ir pradės visos tos silpniausios vietos eiti uždegimais ir, tikrai bus skausmo. Buvo, bet jisai buvo sutvarkytas automatiškai. Tai jo, nemalonus procesas. O toliau apie pačią tą tokią psichologiškai gal sunkiausią patirtį, ne? Ja. Tai, bus ko gero atvirkščiai nei visiems kitiems, nes man nebuvo tokio psichologinio sunkaus momento, kada aš galėjau sportuoti. Man aplamai visus gyvenimus yra apie sportą, man reikia judėti, aš toks esu paprasčiausiai. Man be sporto man nučiūštų stogas. Aš negaliu, aš turiu save kažkur į kažkokius rėmus, tokius fizinius įspausti, kad aš tobulėčiau.
kad aš stiprėčiau ir aš, negalėčiau tiesiog sportuoti, man dar reikia ir kompitinti, nes esu vis tiek ganėtinai azartiškas, man šitas dalykas patinka. Tai bet žiauriausias periodas buvo tai ne tada, kada aš galėjau sportuoti, tada, kada iš manęs buvo šita galimybė atimta. Ir dar kaip matai, kai visi kiti aplinkui tobulėjo, tu sėdi ir visiškai stovi vietoje ir dar kaip tik net po biškį važiuoji atgal, tai čia yra ko gero pats baisiausias dalykas, nežinau, ir psichologiškai šitas dalykas, tai žiauriai žlugdė tuo momentu, bet man nėra tokio dalyko, kad jeigu aš ir ilgam nustoju sportuoti, kad aš negrįšiu. Jeigu mane gyvenimas taip išstumia, aš vis tiek grįšiu atgal ir toliau tęsiu šitus darbus. Tai buvo tas vienas periodas, kur buvo sportas realiai atimtas iš esmės apie daugiau nei pusę metų iš manęs, tai buvo labai žiaurus periodas, nes labai ir daug svorio numečiau. Ir labai daug ir to pačio ir streso patyriau ir tos buvo ir labai daug fizinės veiklos paprasčiausiai, tai grįžau, tai visiškai nepanašus į žmogų, to prasme nuo beveik 80 kg buvau iki 72 nukritęs, visas išdžiūvęs, pusiau persikreipęs nuo įvairiausių darbų, žodžiu, ir viskas, bet pradėjom bildint stipriai. Tai per 19 savaičių buvo uždėta beveik 200 kg ant sumos ir vyko rimtas atsiteisimas paprasčiausiai. Tai ir dar vienas iš tų periodų toj pačioj ir kariuomenėj gal buvo, bet ten aš vis tiek turėjau tas sąlygas pačias sportuoti, nes, pagrindinis dalykas kariuomenėj, čia šitą pasakysiu, kas žodžiu, gal kažkada tarnausit ir arba kas tarnaujat. Žodžiu, norit geresnių sąlygų, tai paprasčiausiai būkite iniciatyvūs, rodykite tą motivaciją ir tą pačią iniciatyvą ir darykit, kas jums pasakyta ir, ta prasme, jums bus suteiktos sąlygos. Tai man pagrindinė motivacija buvo, kad man duotų sąlygas sportuoti, nes atėjau ir jų pirmi žodžiai buvo po mano klausimo, kada galėsiu sportuoti, nes man daugiau niekas nerūpėjo. Tai sakė 3 mėnesiai. Tai aš kai išgirdau tuos 3 mėnesius, sakau, jūs palaukit, jūs gal nesuprantate, ta prasme, aš labai rimtai žiūriu iš tą dalyką, aš labai daug pinigų iš tą dalyką investavęs, labai daug laiko ir labai daug pastangų, ta prasme, man apie tai ir sukasi. Sako, vyruti, tu sako, ne namuose, sako, nepamiršiu to žodžio, ir sako, 3 mėnesiai. Atsikvėpiau, nusviro rankos, dingo visa motivacija, bet kaip čia pasakyti, nepasišakosiu, tačiau nieko paprasčiausiai ir viskas, ir turi irgi labai blaiviai apmastyti savo pasirinkimus ir paprasčiausiai toj kryžkeliai tau bus tas gut feeling, kur tau bus atrodo pats iš vidaus, tu savo pasakysi, kur yra tas teisingas pasirinkimas ir paprasčiausiai teisingas pasirinkimas, bent jau mano atveju, tai buvo tiesiog daryti tai, kas pasakyta ir užsitarnauti pagarbą ir užsitarnauti tą salės privilegiją, kurią ir gavau po 3 savaičių, net ne po 3 mėnesių. Tai šitas dalykas labai tikrai pagelbėjo ir iš psichologinės pusės, kad ir kokios pratybos ten laukdavo ar kažkas, bet išgelbėdavo mane paprasčiausiai tas, kad aš galėdavau sportuoti, galėdavau judėti ir man niekas sąlyginai netrukdė, ta prasme, aš vis tiek galėjau judėti. Tai jo, buvo toks vienas periodas po kito, žodžiu, kad turėjau labai baisų periodą, kada buvo iš viso iš manęs sportas atimtas, tada labai turėjau gerą periodą, kada pasiekiau savo geriausią gyvenimo formą, tai tiesiog buvo varžybos atšauktos ir man reikėjo išeiti į kariuomenę, buvau pašauktas ir, ne visai pašauktas, bet žodžiu, jau savanoriu, bet čia kita tema. Ir tada vėl tokios sąlygos labai suvaržytos ir numečiau vėlgi svorio, praradau tą savo vieną geriausių formų, žodžiu, bet praėjus visus šitus dalykus, įsiaiškinus ir pats iš kokio molio susidėta, žodžiu, turim labai gerą outcome ir dabar esam čia, kur esam. Tai tam po 10 stovi meistro diplomas padarytas, ilgai siektas golas. Aišku, norėjau šitą dalyką padaryti vienas, bet padariau su Roko pagalba, nes norėjau padaryti vienas iki 74, bet su Roko padarėm iki 83, kad čia biški ir skaičiai didesni. Tai žodžiu, ir apetitas kyla bevalgant ir baigėsi visi tie tokie periodai, galiu savo lengvai sportuoti. Dabar šokoladinės sąlygos, to prasme, turiu geriausią trenerį Lietuvoje, nepabijosiu iš tų žodžių, nes man čia yra faktas, to prasme.
ir viskas. Ir mes sprendžiam visus problemas, tobulėjom nenormaliai greitai ir nežinau, čia žinutė mano priešininkam arba konkurentam, žodžiu, šito sporto kolegom, tai tikiuosi, kad jūs sportuojat, esate sveiki ir be traumų, nes kitam čempionate kursim veiksmą. Tai vat, labai tikiuosi, ir jūs stiprėjat ir nemalat šią, žodžiu, ir susitiksim savo pačių geriausių formų. Tai vat. Nuo to tik tai geriau visiems.